Sveiki, šiandien išskirtinė galimybė jums sudalyvauti seminare su Mindaugu Valickiu, mąstymo keitimo mentoriumi. Tai yra seminaras Emocinis nuovargis, kaip atstatyti energingumą. Labai džiaugiamės, kad esate čia ir šiandien aš, Saulius Bagdonas, moderuosiu šitą mūsų čatą, stebėsiu jūsų klausimus, o Mindaugas Valickis pristatys temą. Mindaugai, kodėl šita tema ypatingai svarbi čia kiekvienam mums esantam? Na, žmogus be energingumo, žmogus be entuziazmo, nu gyvenime nenuveiks nieko. Dažniausiai tiesiog žmogus, kai neturi energijos, entuziazmo, vegetuoja, užstrigęs būna komforto zonui, neturi kūrybingumo, neturi idėjų, neturi motivacijos. Ir dažniausiai iš tikrųjų žmogus be energijos funkcionuoja taip nuolatos sukandęs dantis, tarsi atrodo per valią, per užsispyrimą, tiesiog kažkaip tai braunasi pro tą gyvenimą, bet tas brovimas jis nutoks labai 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 sunkus ir komplikuotas. Tai va, tai kad šitoje vietoje va, to nebūtų ir kad žmogus iš tikrųjų per gyvenimą galėtų eiti su lengvumu, su džiaugsmu, su entuziazmu, kad turėtų energijos ne tik darbams, bet ir santykiams, ir kažkokioms veikloms, hobiams, draugams ir taip toliau. Va, tam ir reikia to energingumo, bet šitoje vietoje nu, daugelis žmonių to neturi, to pasigenda ir labai labai nori. Tai dėl to va, šitas seminaras būtent ir yra apie tai, na, kaip atrasti tos energijos, kad jos užtektų, na, visoms gyvenimų sritims? Dar turiu klausimą, kas matote Mindaugą Valickį pirmą kartą gyvenime, paspauskite vieną, kas jau dalyvavote jo live transliacijose, jo mokymuose, tiesiog esat matę Mindaugą, tai paspauskite du, labai įdomu būtų pamatyti, kiek čia yra naujų, kiek yra seniai sekančių Mindaugo Valickio metodiką. Ir tai, kad jūs esate čia, nereiškia, kad jūs esate blogi. Tai, kad jūs esate čia, reiškia, jūs esate alkani kažko daugiau. Ir iš tiesų šitą metodiką veikia, kurią Mindaugas pasidalins, tai bus tik tai pradžia tos metodikos, kas norės, po to galės keliauti tiesiai ir į stiprų kursą, kuris trunka jau ne vieną savaitę ir mokytis visos metodikos praktiškai. Bet esmė tame, kad jūs sau turite sakyti, kodėl jums reikia tos energijos, kam jums reikia, ko jūs norite daugiau gyvenime. Ir gali būti, kad rezultatas pradžiai bus toks, gali būti, kad toks, gali būti toks, o kai kam iššauna taip, kad iš tiesų, na, atrodo tiesiog viršyje lūkesčius. Tai svarbiausia, kad progresas būtų ir šiandien mes esame dėl to. Tai reiškia, mes esame tie žmonės, kurie norime daugiau, savo pasakykite tai, jeigu jūs dalyvaujate asmeninio augimo seminare, reiškia, jūs rūpinatės savimi. Taigi, šiandien turite išskirtinę galimybę pasirūpinti savimi, klausytis Mindaugo Valickio, pasiimti užrašus, užsirašyti tai, kas jums yra svarbiausia, priimti sprendimus ir, žinoma, komentuoti, aktyviai komentuoti ir pačioj pabaigoje po mūsų seminaro galėsite net užduoti klausimus. Taigi trumpa mūsų visa turinio dėlionė, dabar trumpas mūsų seminaras apie 40-50 minučių, tada trumpas pristatymas apie 10 minučių sekančio kursai, kurį galėsite dalyvauti, tai bus mokamas kursas, norėsite dalyvausit, norėsit ne, pamatysite pagal tai, jeigu jaučiat, kad duosim tai daugiau proveržio gyvenime, prašom dalyvauti ir klausimų atsakymų sesija apie 20-30 minučių. Taigi, man atrodo, Mindaugai, mums nereikia laukti. Be galo daug žmonių, kurie mato pirmą kartą, dalyvaukite, atsipalaiduokite, tiesiog džiaukitės šitą akimirką ir labai prašysime taip pat, jeigu jausit, kad norite, nu, pasidalinti šituo seminaru. Tai Mindaugai, eina. Keliavai. Aha, tik tai Sauliu, aš kažkodėl, va, jau skaidrės įdėtas. Viskas tarko, viskas yra gerai. Na tai ką, tai pradėkim nuo mitų apie energingumą. Daugelis žmonių, su kuriais man tenka susidurti, tiki, kad energingumas labai priklauso nuo amžiaus, tai reiškia, kuo jaunesnis žmogus, to daugiau energijos, kuo vyresnis žmogus, to mažiau energijos. Arba sako, priklauso energingumas nuo darbo pobūdžio. Kad tiesiog kuo sunkesnis darbas, kuo daugiau įtampo streso, tuo mažiau yra energijos. Iš tikrųjų, šitoje vietoje pasakysiu taip, kad tai yra absoliučiai netiesa. Yra labai daug žmonių, kurie dirba ir sudėtingus, ir sunkius darbus, ir stresas, ir taip toliau, jie turi be galo daug energijos. Yra žmonių, kurie 80 metų maratonus bėgioja. Tai šitoj vietoj noriu parodyti, kad amžius ir darbo pobūdis yra ne problema. Problema yra kai kas kita. Ir vėlgi, apie tai šiandien seminare ir kalbėsim. Apie tai, kodėl žmonės vat, nuo vaikystės yra labai energingi ir suaugusiam labai sunku spėti paskui vaikus. Paskui, dėl ko 35 metų pradedam judėti lėčiau, o dėl ko dažnas iš tikrųjų 40-45 metus pasiekęs visiškai sustoja ir patenka į tą vadinamą vidurio amžiaus krizę.
Šiandien ne apie tai, bet tiesiog aš šiandien irgi norėjau apie tai užsiminti pradžioje. Dėl ko? Dėl ko įvyksta, pavyzdžiui, vidurio amžiaus krizė? Dėl to, kad žmogaus mąstyme automatiškai pasąmonėje, pasiekus vidutinį amžių, pradeda atsirasti toks lyginimasis, palyginimas mano potencialo su tuo, ką aš gyvenime iš tikrųjų pasiekiau. Ir jeigu iš tikrųjų mes gyvenime pusę savo potencialo nerealizavom, pas mus atsiranda toks blogas jausmas ir mums atrodo, kad mums tada reikia labai daug energijos, jaunatviškos energijos, kad mes galėtumėm, na, pavaryti gyvenimą, pasiekti daugiau. Ir dėl to vat, labai dažnai būna ypač vyram, reikia jaunesnių moterių, kad jos suteiktų daugiau energijos tam, kad žmonės galėtų kažką pasiekti. Ir vėlgi mato, problema yra, kad žmonės jaučia potencialą, potencialas yra nerealizuotas ir tada, kada mes labai norim tą potencialą realizuoti, iš karto mums reikia tada energijos iš išorės. Tai irgi, jeigu mes energijos iš išorės negaunam, mes tada jaučiam ir apatiją, kartais ir depresiją ir taip toliau, nes mes jaučiam viską, savo potencialą nerealizuosiu, mano gyvenimas tarsi žlugęs. Tai va, tai štai vietoj vėlgi tos krizės vidurio amžiaus irgi jos būtent va, dėl tokių priežasčių atsiranda, dėl to, kad potencialą nerealizuojam, mums trūksta energijos ir tada pas mus panika viduje, o ką dabar daryti, kad save realizuoti. Minugai, aš dar galvoju, kad būtų labai faina, prieš keliaujant toliau, įsivardinti nuo 0 iki 10, kiek jaučiam, kad mes turim tos energijos. Tai Minugai, pasakyk, kaip atrodo tas 10, o kaip atrodo tas 0. Na, 10 energingumas atrodo taip, kad tiesiog, kad žmogus eina į darbą, grįžęs po darbo jis yra energingas, jeigu ir truputį fizinio darbo darė, kad jis pusvalandį, pavyzdžiui, arba valandą pailsėjo, jis jau yra atsigavęs. Jeigu žmogus turi laiko hobiams, jeigu žmogus turi laiko santykių vystymui, jeigu žmogus turi laiko vaikams po darbų ir taip toliau, jeigu žmogus iš tikrųjų ryte atsikėlęs jaučiasi energingas ir entuziastingas ir pasiruošęs su energija ir netgi ir džiaugsmu eiti į sekančią dieną, toks žmogus tikrai yra dešimtukas, bet žmogus, kuris ryte atsikelia labiau pavargęs jaučiasi negu vakare, tai jau čia negerai. Jeigu žmogus iš tikrųjų iš darbo grįžęs vakare pusvalandį arba valandą pailsi, bet tiesiog energija neatsistato ir žmogus iš viso tiesiog irgi toliau tas kelias valandas tiesiog gyvena vakare kančioje, tiesiog kad ir laukia, kaip čia greičiau nueiti miegoti ar kaip čia padaryti taip, kad nieko nedaryti namuose ir taip toliau. Nu tai tokiam žmogui jau arti nuliuko. Taip, tai pakomentuokite 0-10, kas ja. Norite, pakomentuokite komentare, o kas jaučiat, kad norite pasilikti savo, prašykit savo lapą. Einam. Keliavam toliau. Taigi, kaip suprasti, kad aš kaip žmogus susiduriu su emociniu nuovargiu? Daugelis žmonių sunkiai tai identifikuoja, bet tiesiog va, duosiu tam tikrus parametrus, tam tikrus indikatorius. Ir pasižiūrėkite, ar jums tai tinka. Gal tinka, gal netinka vieni punktai. Nebūtinai turi visi punktai tikti. Bet pavyzdžiui, jeigu žmogus neturi naujų idėjų arba jaučia užstrigimą gyvenimo rutinoje ir vat, gyvenimas nebeteikia džiaugsmo, reiškia, jau pas jūs emocinis nuovargis. Nėra jėgų entuziazmo siekti tikslų, uždirbti, pavyzdžiui, daugiau arba dar kažkokį kitą tikslą išsikelti. Nes tiesiog žmonės irgi nuo tų tikslų pradeda bėgti. Ypač tada, kada energijos neturi. Kai žmogus turi daug energijos, jis eina į tikslus. Jis nori, jis iš vidaus eina entuziazmas. Tiesiog ir tie tikslai veržiasi, bet kai žmogus energijos neturi, oi, blogai. Tikslų tada žmogus nemėgsta kelti arba paskui sako, neturiu aš tų tikslų ir aš net nenoriu. Man svarbu ramybė. Ne? Tai jeigu žmogui jau nebesvarbu tikslai, o svarbu ramybė, reiškia, emocinis nuovargis jau yra labai stiprus. Vėlgi, dar vienas iš požymių iš tikrųjų emocinio nuovargio yra, kai pradeda nebetenkinti santykiai. Kada atsiranda toks tarsi pokyčių poreikis, kad va, tarsi reikalavimas kitam, kad kažkas, kad kitas kažką darytų. Ne? Ir natūralu, kad mes, kai mes trūkstam energijos, mes nebegalim gyvenime kažko padaryti, kažko pasiekti, dažnai kyla lūkesčiai kitiem ir dėl to tada atsiranda santykiuose toks irzlumas, toksiškumas ir taip toliau. Tai va, vėlgi, kai mums trūksta energijos arba mes susiduriam su emociniu nuovargiu, drastiškai mažėja pasitikėjimas savimi, sustiprėja baimės, nerimas ir labai dažnai iš tikrųjų patiriantis emocinį nuovargį žmonės netgi susiduria su panikos atakom, su nerimo priepoliais ir taip toliau būna ir taip. Taip pat va, požymis, kad net jeigu ir pamėgosime 8 valandas, pavyzdžiui, 10 valandų, 12 valandų būna, kai kurie žmonės mėga, norit ar nenorit, kiek mėgosit, nuovargis nedingsta. Tai čia šito vieto irgi vienas iš stipriausių indikatorių. Tai va, pagreitėjęs senėjimo procesas, tas jautimasis nuolatos, kad aš esu išsunktas kaip kempinė, kuri paveiksliukė, ir daug kitų požymių.
Čia tik tai pagrindinius įvardino. Ir klausimas, pasižiūrėkit, ant kiek jums yra būdinga. Iš tikrųjų, jeigu vat, iš šitos skaidrės jums tinka bent keletas punktų, reiškia, jau yra, na, pas jūs problemos su to emociniu nuovargiu. Ir jeigu visi punktai tinka, tai tada išvesiu. Na, jau yra reikalų daug. Jeigu vos vienas punktas tinka, o gal ne vienas netinka, tai reiškia, na, pas jūs dešimtukas realiai. Tai va. Kas yra problema didžiulė? Taip mes kovojame su emociniu nuovargiu. Ir čia bėda. Mūsų smegenys su emociniu nuovargiu tvarkosi lygiai taip pat kaip su fiziniu nuovargiu. Ką tai reiškia? Kai mes esame fiziškai pavargę, kai mes fiziškai, nu fizinis kūnas, kai trūksta energijos, mūsų kūnas kada? Nori palsėti, nori pamiegoti arba nori pavalgyti. Ir mes, kadangi mūsų smegenys automatiškai nuovargį fizinio nuo emocinio neskiria, mūsų smegenys, ką sako, verčia mus reaguoti į emocinį nuovargį lygiai taip pat kaip į fizinį nuovargį. Bet tada kas atsitinka? Su tom priemonėm, kurios padeda fiziškai pavargus, jūs negalite įveikti emocinio nuovargio. Dėl tos priežasties, vat šitas mūsų smegenų veikimo principas, jis mus priveda prie priklausomybių. Va čia yra iš tikrųjų na, vienas iš baisiausių dalykų, prie ko priveda emocinis nuovargis. Ir nuo kokių priklausomybių mes tampame priklausomi, kai mes emocinio nuovargio nesprendžiame, bandom kažkaip išoriniam priemonėm tai išspręsti. Ir vat vėlgi, įdomi priklausomybė nuo miego. Galbūt nesat girdėję tokio termino, bet taip, pasižiūrėkit, vat, žmonės, kurie visiškai neturi energijos, kurie yra apatiški, kurie yra depresuoti ir taip toliau. Jie iš lovos negali išlipti. Jie miegoti gali ten vos ne 20 valandų per parą ir atrodo, pamiegojas vis tiek žmogus jaučia nuovargį. Tai čia yra priklausomybė nuo miego netgi. Nes mūsų smegenys tai veikia. Jeigu aš jaučiu nuovargį, aš turiu miegoti. Nes su fiziniu nuovargiu mes taip įpratę esame tvarkytis. Tada kas nutinka? Jeigu aš pamiegojau, nesijaučiu pailsėjęs, mūsų smegenys mums diktuoja pagal mūsų įpročius, kad aš turiu miegoti daugiau. Ir paskui žiūrim, tada atsiranda poreikis vis daugiau miegoti ir mes tampam priklausomi nuo miego. Ir mes atrodo, tada galim miegoti nesustodami ir taip toliau. Lygiai ta pati situacija, va, tampam priklausomi nuo gulėjimo lovoje, nuo kažkokių ten serialų žiūrėjimo. Tampame priklausomi nuo saldumynų ir nuo maisto. Vėlgi, su kokiais šalutiniais didžiuliais efektais mes susidurėme. Ne, nes mes, pavyzdžiui, neturime energijos ir dažnai žmogus sako, va, aš neturiu energijos, trūksta man to energingumo, man tada reikia išorinio energijos šaltinių. Šokolado batonėlio, cukraus, kažkokio maisto saldaus, kavos ir taip toliau. Ir mes sako, va, dirbu protinį darbą, man to reikia. Paskui galutiniam rezultate taip, mes turim tą laikiną efektą, kuris mums duoda tą energijos pokytį. Bet kadangi priežastis tai yra emocinės, po labai trumpo laiko tai praeina. Ir galiausiai mes vėl įkrentam į duobę, kai vėl įkrentam į duobę, vėl reikia valgyti. Ir galutiniam rezultate valgysit, užkandžiausit, o paskui turėsit didžiulės problemas su svoriu. Bet kaip yra problema? Bet jeigu žmogus išsprendžia emocinio nuovargio problemas viduje, atranda priežastis, dėl ko pastyta yra viduje, tada tiesiog to emocinio valgymo nelieka, priklausomybės nuo saldumynų nelieka ir daug dalykų nelieka. Tai va, vėlgi aš dar net nekalbu, čia tokias iš paprastesnės priklausomybės įvardino, bet pavyzdžiui, yra žmonės, kurie sako, va, pavyzdžiui, aš neturiu energijos, aš neturiu kūrybingumo, sako, va, kai parūkau arba kai išgeriu alkoholio, va tada, sako, pasijaučiu geriau. Ir tada kas atsitinka? Vieną kartą išgeria parūkę, kitą kartą išgeria parūkę, paskui žiūrim priklausomybę. Nes lygiai taip pat su vaistais, va, daktarai išrašė vaistų, kad pamiegočiau geriau, nes tiesiog energijos nėra, nieko nėra, jaučiuosi pavargęs, man atrodo, kad aš neišsimiegu naktimis, nors atrodo miego tai miegu, bet neišsimiegu, nes jaučiuosi nuvargęs. Tada kas atsitinka? Pradedam vaistus vartoti nuo miego. Galutiniam rezultate kas atsitinka? Vis nepagerėjo, vaistų norima dar varto, dar, paskui ir priklausomybė nuo vaistų. Tai va, tai šitoje vietoje aš vat noriu parodyti, kad pats baisiausias dalykas, kas žmogui gali nutikti gyvenime iš tikrųjų, kad jeigu jis pradeda su emociniu nuovargiu kovoti išorinėmis priemonėmis. O išorinės priemonės tai yra veiksmai arba
Maistas arba viskas, ką mes vartojame. Tai yra išorinis priemonės. Aš sakau šitą vietą, kad daug efektyvesnis būdas su emocinio nuovargio priežastimis kovoti visai kitais būdais. Kitaip sakant, gilintis į emocinio nuovargio atsiradimo priežastis, ir tai dar kartą kartoju, ne darbas ir ne amžius, o tuoj paaiškinsiu, kas tai yra. Jeigu žmogus tai sugeba įveikti, emocinio nuovargio požymiai dingsta ir tada dingsta dar daug, daug, daug nereikalingų dalykų gyvenime. Bereikalingas mėgojimas, bereikalingas valgymas, bereikalingas vartojimas to, ko nereikia ir taip toliau ir taip toliau. Ir būtent va šis seminaras bus būtent apie tai. Apie tai, kaip be išorinių priemonių atgauti energingumą ir entuziazmą. O tai neišvengiamai iš tikrųjų sustiprina žmonių ir kūrybingumą, ir atsiranda naujas idėjas, kaip save realizuoti, ir atsiranda netgi tas noras save realizuoti. Natūraliai žmogus tampa laimingesnis, kai žmogus yra laimingesnis, automatinė reakcija yra geresni santykiai, ir pradedam gyvenime veikti iš entuziazmo. Nebereikia dirbti arba gyventi sukandus dantis. Tai va, tai palinkėčiau iš tikrųjų kiekvienam žmogui ateiti į tą tašką, nes aš kaip asmeniškai, kaip žmogus, aš irgi esu buvęs visiškam energetiniam išsiekime, esu netgi buvęs totaliam perdegime ir aš labai gerai žinau tą būseną ir aš iš tikrųjų džiaugiuosi, kad aš dabar esu visai, visai kitam taške gyvenime, negu kažkada tai buvau ir tikrai nenorėčiau nei pats į tą tašką papulti tokį visiškai perdegimą, visiškai išsiekimą, iš tikrųjų netgi savo baisiausiam priešui to nelinkėčiau, nes ten būsena nekokia. Tai nelinkiu niekam nueiti tenai, o geriau, kaip sakant, na, kadangi jūs esate čia seminare, jūs norite eiti prieki. Tai keliaujam. Tai va, ir dabar klausimas jums. Kuriuose gyvenimo srityse jūs labiausiai jaučiate tą emocinį nuovargį? Neturite energijos entuziazmo atsikelę ryte? Kiek energijos turite iš tikrųjų ir entuziazmo savo darbe, savo kasdienėje veikloje? Ar turite tą tokį polėkį, tą norą, tokį galbūt daryti daugiau, ar tiesiog verdate rutiną ir tik tai darote minimaliai tam, kad jūsų neišmestų iš darbo? Kiek energijos turite vakare po darbo? Bet užduokit savo šitos klausimus. Ar jums užtenka energijos santykis? Ar po atostogų atsistato energingumas ir entuziazmas? O gal tiesiog jūsų atveju yra taip, kad po atostogų jums reikia dar atostogų? Ne? Ar turite energijos pomėgiams, hobiams, papildomoms veikloms, draugams ir taip toliau? Vat užduokit savo šitos klausimus ir tada jūs pradėsit suprasti. Na, jeigu atsakymai taip, kad atsikėlės ir te neturi entuziazmo ir energijos, tai reiškia nekas. Jeigu darbe neturiu iniciatyvumo, neturiu to tokio džiaugsmo energijos, reiškia irgi nekas. Jeigu vakare grįžtu jau visiškai be energijos kaip lapas, irgi. O jeigu jau ir santykius pamiršau, ir draugus, ir hobius, ir dar po atostogų man reikia antrų atostogų, tai reiškia jau visai nekas. Taip. Labai labai trumpai, kas aš. Neįsiblėsiu čionai, jeigu kas norės daugiau informacijos apie mane po šito seminaro, galėsit užduoti klausimus. Bet labai labai trumpai, aš esu buvęs karininkas. Ir iš tikrųjų pats daug gyvenime turėjęs iššūkių su energingumu. Seminaro eigoje papasakosiu tam tikras situacijas, kurios bus iliustratyvios, kurios jums padės suprasti, būtent kodėl aš apie tai kalbu seminare. Taip pat nusprendžiau tiesiog išeiti iš darbo, iš samdomo darbo, iškeičiau savo karininko profesiją į mylimą veiklą. Baigiau mokslus, aukštų pasiekimų psichologijos mokslus, coachingo mokslus. Vėlgi jau daug laiko dirbu su žmonėmis, tūkstantis ir daugiau asmeninių klientų. Virš 3000 žmonių yra praėję mano mokymus. Ir iš tikrųjų dirbu su sportininkais, valstybės tarnautojais, verslininkais, samdomais darbuotojais, žmonėms, kurie nori daugiau gyvenimo. Va tiesiog irgi kaip pavyzdys, dabar dirbu su Lietuvos krepšinio rinktinės krepšininkas. Va tiesiog padedu ruoštis pasaulio čempionatui, kuris jau bus netrukus. Tai va, tai tiesiog rodo, kad tiesiog dirbu ir su paprastai žmonė, ir su iš tikrųjų aukščiausio lygio krepšininkais, kurie siekia aukščiausio lygio pasiekimų. Bet kokiu atveju bendras vardiklis pas abi kategorijas, ar tai samdomas darbuotojas, ar krepšininkas, ar verslininkas, ar dar kažkas, vis tiek nori, nenori. Jeigu žmogus energijos neturi, entuziazmo neturi, jis nieko nepasieks. Nes jeigu jis daro tik tai per sukastus dantis per valią ir taip toliau, braškėdamas jis daug nepasieks. Pasiekti gali žmogus, kai jis yra energingas ir kai yra entuziastingas. Na ką, tai keliaujam iš karto į seminaro turinį ir einam į tas konkrečias priežastis. Aš tikiuosi, kad jau supratote, kad verta pasigilinti į tai, o kas yra to emocinio energingumo praradimo priežastis.
kad pasigilinti tai ir pasižiūrėti, kaip tai galima išspręsti, kad nebereikėtų daryti klaidų, apie kurias kalbėjau šito seminaro įžangoje. Tai pirmas svarbiausias dalykas, pirmas žingsnis. Žmonės turi, jeigu nori atrasti vėl energingumą, atstatyti energingumą ir entuziazmą, žmonės turi atsisveikinti su nuoskaudomis. Ir iš tikrųjų, kas yra nuoskaudos? Nuoskaudos yra bet koks nepasitenkinimas ir bet koks pyktis už tai, kad kažkas ar tai neatsilygino, ar tai kažkas nedavė kažko tai, ko aš tikėjausi, nesąžiningai su manim pasielgė, neteisingai pasielgė ir taip toliau. Visa tai, kas yra jūsų nuoskaudos, visa tai siurbia iš jūsų energiją labai, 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 labai stipriai. Kas dar įdomiausia yra, galbūt kai kam bus ir skaudu tai girdėti, bet iš tikrųjų nuoskaudas yra linkęs kaupti žmogus su žema saviverte, kuris yra iš tikrųjų visiškai priklausomas nuo aplinkos. Va čia yra ta didelė, didelė bėda. Nes na, dažniausiai pas mus ir atsitinka taip, kad tiesiog, kad jeigu jaučiuosi kaip žmogus silpnas, aš visada noriu, kad su manim elgtųsi teisingai, sąžiningai ir taip toliau, arba kitaip sakant, kaip aš jaučiuosi nusipelnęs. Bet labai dažnas atvejis būna koks. Atrodo, vat, žmogus, kuris turi žemą savivertę, jis stengiasi labai dažnai įtikti kitiems, įtikti, patikti, kad gauti pripažinimą iš aplinkos. Ir kas tada atsitinka? Žmogus tiesiog stengiasi, daro, o paskui, kai ateina laikas pripažinimui, jis to pripažinimo negauna. Ir tada kas atsitinka? Ir tada, va, kai pripažinimo negauna, žmogus įkrenta į tas nuoskaudas ir sako, va, aš taip stengiausi. Ir dar negavau, ko norėjau. Galiausias rezultatas – visiškas energijos praradimas. Ir vat vėlgi galiu tokią labai trumpą istoriją iš karto iš savo klientės gyvenimo. Kad tiesiog jinai dirbo darbe, samdomam darbe, ir jinai labai labai stengiasi būti gera, įtikti, patikti tiek pacientam, nes tiesiog medicinos srityje užsieniai dirbo, tiek savo vadovam ir taip toliau, ir giliai, giliai viduj tikėjosi, kad ją paaukštins už tai, kad jinai gerai dirba. Ir jinai linkusi buvo įtikti, patikti. Įtikti, patikti, daryti viską teisingai, viską gerai. Galiausiai atsitiko taip, kad į darbą buvo priimta jaunesnė kolegė, kuri buvo tokia energingesnė, kuri buvo tokia iniciatyvos turinti daugiau, vis kažkokius pasiūlymus teikianti, vis kažką tai. Ir labai greitai ta jaunesnė kolegija buvo pakelta pareigos. Galutiniam rezultate gavosi taip, kad ta mano klientė galiausiai įkrito į tokį perdegimą, kad tiesiog galiausiai tiesiog jai paskyrė 9 mėnesius biuletenį. Ir tiesiog ten psichologo paslaugos, šeimos gydytojo paslaugos, viskas, kad jie atstatyt. Ir galutiniam rezultate netgi buvo planas jai duoti invalidumą už tai, kad jinai perdegė darbę, nes jinai tiesiog nebegali. Ir vėlgi, kai aš jai parodžiau, kad vat jos perdegimas yra, ne dėl to, kad jinai daug sunkiai dirbo darbe, bet dėl to, kad jinai jaučia didžiulį nesažiningumą, didžiulį pyktį viduje, kurį slopina viduj, ir kai jinai tą dalyką suprato, ir kai mes va, mano technikų pagalba tai išlaisvinom, jinai iš karto per labai trumpą laiką atstatė savo energetiką, ir paskui, kai jinai nuėjo pas daktarą po 2 savaičių, daktaras susiima galvos ir sako, kaip taip gali būti, sako, prieš 2 savaites tu atrodė visiškai jau žlugęs žmogus ir visiškai verkianti, o dabar tu ateini laiminga ir jau netgi gali pilna jėga eiti į darbą. Hei va. Va, tai štai vietoj, va, čia yra labai, labai, labai svarbi vieta atsiminkit, kad nuoskaudos tai yra tas baisus dalykas, kuris iš tikrųjų labai, labai daug energijos nusiurbia. Ir požymiai rodantis, kad jūs turite daug nuoskaudų, nes dažnai žmonės, kai aš kalbu su jais, dažnai žmonės, ne, neturiu aš tų nuoskaudų, neturiu, čia ne apie mane. Bet žiūrėkit, jeigu jūs mastote nuolatos apie tai, kad, nu, galvoju sukasi mintys, kas būtų, jeigu būtų? Nebūna apie praeitį, va, kas būtų, jeigu mano tėvai būtų buvę tokie, kas būtų buvę, jeigu aš būčiau priėmęs kitokį sprendimą gyvenime, ar priėmusi kitokį sprendimą gyvenime, kas būtų, jeigu būtų mano vadovai kažką ten padarę ir taip toliau, kas būtų, jeigu ten kolegos, draugai arba dar kažkas, kas būtų, jeigu būtų. Jeigu turite tokių minčių, kas būtų, jeigu būtų, tai yra tiesiogiai nuoroda į jūsų nuoskaudas. Reiškia, jūs tų situacijų esat dar netransformavę, jūs dar esat nepaleidę ir jos jūs slegia, jeigu tokios mintys jums grįžta. Vėlgi, jeigu turite minčių, kad mano gyvenimas būtų kitoks, jeigu. Ne? Ir vėlgi,
Jeigu jūs nuolatos sukatės praeitie ir sakot, va, jeigu priimčiau tokį sprendimą, jeigu būčiau ten tą padaręs, jeigu būtent tą būčiau tą padaręs, jeigu ten būčiau nesuklydęs, jeigu ten tas, jeigu ne tas ir taip toliau ir taip toliau, jeigu tokios mintys kyla, visos tos mintys yra tiesiogiai susijusios su nuoskaudomis. Dar nuoskaudas rodo, kad jeigu mes kaltinam kitus už sugriautą gyvenimą, karjerą, santykius, jeigu mes nuolatos pastebime aplinkoje blogus, neteisingus, nesąžiningus žmonės, jeigu sukasi mintys, kad vat, kitiems viskas sekasi, o man nesiseka, pavyzdžiui, kiti dirba mažiau, o turi daugiau, o aš daug daugiau dirbu, o gaunu daug mažiau. Va čia tokie irgi pavyzdžiai, kurie rodo, jeigu jau jums tai yra būdinga, tokios mintys, tokius požiūris, kad ir nenulatos, kad ir karts nuo karto, tai šitoj vietoj tai rodo, kad jūsų viduje yra nuoskaudų ir turite jūs jų. Ir dabar klausimas, vat, kai aš daviau jums apibūdinimus tų nuoskaudų, ar jūs jų turite? Nuoskaudų. Vat pagal tai, ką jums parodžiu. Ir tiesiog, jeigu turite nuoskaudų, tai parašykite žodelį taip, jeigu tikrai ne vienas požymis jums visiškai netinka, reiškia ne. Tai šitoje vietoje man labai įdomu, ar daug žmonių yra turinčių nuoskaudų. Va, ir iš tikrųjų matau, va, taip, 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 iš tikrųjų daug. Ir šitoje vietoje, žiūrėkit, tai nėra blogai. Nuo to, kad jūs turite nuoskaudų, nu jūs netampate blogų žmogumi. Aš tiesiog noriu parodyti taip, kad jūsų niekas nemokė mąstyti, reaguoti kitaip. Jūsų nemokė. Tai jeigu jūsų nemokė, tai kaip jūs galite reaguoti kitaip? Dėl tos priežasties man yra, iš tikrųjų, mano tikslas yra padėti jums tiesiog. Tai va, ir matau iš tikrųjų, kad didžioji dalis turi nuoskaudų, iš tikrųjų, ir matau keletą žmonių, kurie neturi. Viskas yra tvarkoje, ne visi tų nuoskaudų turi, bet vėlgi, čia tik vienas iš požymių. Seminaro eigoje papasakosiu dar ir apie kitus požymius. Tai va. Ir aš dabar savo, sąžiningai papasakosiu savo istoriją. Kad tiesiog jūs matytumėt, kad nu, tiesiog aš esu atviras ir kaip aš sakau, man lengviausia papasakoti vaizdžiai pavyzdžiais. Kad būtų vaizdu. Ir kad jūs aiškiai suprastumėt. Tai va. Tai šitoje vietoje aš galiu pasakyti taip. Aš irgi turėjau ilgą laiką gyvenime didžiulę nuoskaudą, kad aš gimiau netoje šeimoje. Ir iš tikrųjų aš pamenu save kaltinantį Dievą, visatą, likimą, kodėl kitiems pasisekė daugiau ir kodėl kiti gyveno geriau. Ir iš tikrųjų būdavo taip, kad nu, nebėgdavau aš iš namų, bet tiesiog būdavo taip, kad aš tiesiog namuose nebūdavau. Arba aš būdavau kieme, kur nors futbolą žaidžiu, arba paskui, kai jau tapau vyresnis, visą laiką leisdavau su draugu ir pas jį namuose. Tiesiog aš pasąmoningai nenorėjau būti to šeimoje. Aš tiesiog, na, ten. Tiesiog laikotarpis, mąstymas, nu, tėvo alkoholizmas, mama labai labai stengiasi, mama šaunuolė, bet, nu, ką padarysi, 4 vaikai sudėtinga, ne? Tai va, ir kas atsitiko? Ir tiesiog aš pats net nepastebėjau, kaip pasąmoningai pas mane viduje vis buvo toks noras, kad ta klaida turi būti ištaisyta, ne? Kad reiškia, kitiem labiau pasisekė, o man ne, ir aš turėjau tą tokią nuostatą, kad ne, Dievas, pasaulis, visata turi būti teisingi, ir viską turi visiems duoti po lygiai. Ir galiausiai aš tada ir laukdavau, kad aha, jeigu kitiems pasisekė ir kitiems vaduoti tokie tėvai, man kažkada gyvenime irgi turi pasisekti. Tai reiškia, aš turiu gauti gal geresnį darbą, aš turiu gauti pripažinimą, aš gal turiu gauti laimėjimą loteriją ir taip toliau, kad Dievas visata ir likimas ištaisytų klaidą, nes su manim pasielgė nesąžiningai. Ir viskas. Ir jeigu mes, kaip žmonės, iš tikrųjų, laikomės tokio požiūrio, kad va turi kažkas, nežinau, likimas Dievas, kiti žmonės ar dar kažkas ištaisyti klaidas, kurias jie tarsi padarė pagal mūsų įsivaizdavimą. Jeigu mes to laukiame, kas atsitinka? Laukimas išsiurbia visus jūsų gyvenime esančius energijos lipkučius. Visus. Kuo labiau jūs laukiate, kuo stipresnis yra jūsų laukimas, tuo mažiau energijos. Ir aš galutiniam rezultate va, su tokiu požiūriu, aš buvau dėjęs irgi iki visiško totalaus išsekimo, visiško perdegimo, ne tik darbe, bet ir gyvenime. Dar vienas toks požymis, irgi jis yra labai dažnas, labai populiarus ir mano klientų tarpe. Kad aš tiesiog, na vėlgi, kadangi buvau iš neturtingos šeimos, tėvas alkoholikas, aš gėdėjausi savo šeimos, reiškia, mano savivertė, pasitikėjimas savim buvo prastas, nes aš tapatinau savęs už savo šeimą. Galiausiai kas atsitiko? Aš tada
kad būčiau vertingas ir kad mane priimtų ir pripažintų, aš stengiausi būti geriausias. Mokykloje, krepšinį žaisdamas. Stengiausi būti geriausias, kad jau tiesiog jau nedaug dievo, kad visi aikčiotų, kaip aš tą dalyką darau. Baigiau mokyklą, universitete vėl tas pats. Nu, karo akademijoje mokiausi irgi. Besistengiau viską daryti geriausiai. Paskui darbe gavau darbą, gerą darbą, faina, geras atlyginimas, smagios pareigos, viskas tvarkoja. Bet stengdavausi prisimti daugiausiai atsakomybės, imti sunkiausių darbų, būti geriausias ir taip toliau. Bet galiausiai atsitikdavo, kas va, mano funkcionavimas būdavo koks. Jei per 1,5 metų pareigos aš negaudavau tinkamo įvertinimo, pas mane būdavo energija visiškai dingsta, įkrisdavo visišką apatiją į darbo sabotavimą ir galiausiai vienintelis variantas likdavo koks, kad keisti poziciją arba išsireikalauti, kad mane įvertintų. Galiausiai pradžioje galbūt ir suveikdavo tai ir pakeičiau keletą pozicijų, bet aišku, jos buvo į viršų, tai aš, na, džiaugiausi pakankamai gera karjera ir tiesiog iš tikrųjų gyvenime daug pasiekiau ir baigiau savo karjerą majoru ir iš tikrųjų savo karjeroje pasiekiau daug ir tapau iš tikrųjų žinomu pasaulyje žmogumi, na, savo toj nišoje, kurioje aš dirbau, bet niuansas yra kame, ar nuo to, kad aš pasiekiau daug ir ten kažkokį vertinimą gavau, ar nuo to aš buvau laimingas? Ne. Nes niuansas yra kame, kad aš jaučiausi padarantis vis daugiau, o ir norėdavau, kad už kiekvieną dalyką, ką aš papildomai padarau, kad mane įvertintų. Ir galiausiai vis tiek lūkesčiai mano įvertinimo ir mano vadovų galimybės mane įvertinti prasilenkdavo labai labai stipriai. Galiausiai aš vis tiek nukritau visišką patį, visišką tokį išsekimą. Tai va. Ir tokie įdomus dalykėliai, tokie pavyzdžiai, kurie rodo, va, tiesiog va, tas gilės priežastys. Ir šitoj vietoj, va, kad ir ką aš darydavau, ar ten kokią laus išgerdavau, ar ten, sakykim, mėgodavau ilgiau, ar tiesiog įnikdavau į kokius kompiuterinius žaidimus, ar ten dar kažką tai darydavau. Niuansas yra, kame energijos lygis atsistatydavo labai labai trumpam, labai laikinai, paskui vėl užgriūdavo viskas visų sunkumų ir aš atsimenu, tiesiog jau savaitgalio laukdavau kaip išganimo kažkurio momentu. Dabar aš iš vis jau net nebeatsekų dienų ir man ar pirmadienis, ar trečiadienis, ar šeštadienis, ar sekmadienis, aš jaučiuosi vienodai. Tai va tą svarbu dalyką ir suprasti, kad va kokį pokytį galima padaryti. Ir aš džiaugiuosi iš tikrųjų, kad aš tą pokytį esu padaręs. Vėlgi, na dabar nenoriu dar plėstis, bet šitoje vietoje irgi labai trumpai, kad tiesiog vat, graužiau save irgi dėl pasirinktos profesijos gyvenime. Tai irgi yra nuoskauda savo, ne, kas būtų, jeigu būtų. Nes tiesiog, na, neturtinga šeima, kažkaip mane irgi biškai prie tos karybos traukė ir aš sugalvojau, kad būsiu karininkas, nes tais laikais, kai aš įstojau būti karininku, buvo kaip, kad garantuoja išlaikymą, maistą, rūbus, garantuoja maistą, garantuoja viską, gyvenamą vietą, tau už nieką mokėti nereikia ir dar stipendiją moka. Ir paskui dar baigus karo akademiją, tau dar duoda darbą. Garantuoti ir dar duoda gerą atlyginimą, kuris yra didesnis už vidutinį. Tai iš tikrųjų man kaip vaikui atrodė logiškas pasirinkimas, būtent toks. Ir galutiniam rezultate, kas jis tik, aš pasirinkau tai. Niuansas yra kame, aš dėl to visą gyvenimą save graužiau ir kankinau. Aš jaučiau, kad aš gyvenime turiu daug didesnį potencialą. Aš galiu pasiekti daug daugiau ir jaučiau, kad va ta profesija karininko mane labai labai riboja. Ir galutinis rezultatas koks? Aš nuolatos nepatenkintas ir ta graužatis, kad aš neteisingai pasirinkau profesiją ir kad aš galbūt galėjau daryti kažką tai daugiau, vėlgi, automatiškai atima visą energiją ir vėlgi prisideda prie visiško energijos išsekimo. Tai va, kas man padėjo iš tikrųjų eliminuoti va, tas nuoskaudas, apie kurias aš kalbėjau, ir pakeisti iš tikrųjų savo gyvenimą, o padėjo iš tikrųjų gebėjimas įsigilinti į nuoskaudas, jas transformuoti, atradimas technikų, kurios padeda sąmoningai suvokti gyvenimo situacijų nešamas pamokas. Kai sugebėjau transformuoti nuoskaudą savo, gyvenimo situacijos nustojo kartotis, tai atnešė į mano gyvenimą ramybę, užtikrintumą, pasitikėjimą, emocinį lengvumą ir energingumą. O tada ir prasidėjo esminiai pokyčiai gyvenime. Ir klausimas jums, o koks būtų jūsų jausmas, jeigu jūsų gyvenime staiga neliktų nuoskaudų ir tos gyvenimo situacijos, kurios keldavo jums nuoskaudas, jeigu jūs jos nustotų kartotis. Ir iš tikrųjų norėčiau jūsų komentaro dabar, ne, tiesiog toks atokvėpis, kol mes eisime į tą
antrąjį žingsnį, vat koks būtų jūsų gyvenimas? Kaip jūs jaustumėtės, jeigu iš tikrųjų nuoskaudų visiškai neliktų ir iš tikrųjų tos nemalonės situacijos, kurios linkia yra gyvenime kartotis, jeigu jų jūsų gyvenime visiškai neliktų? Kaip jūs galvojate? Kas būtų? Bet turėtumėte daugiau energijos ir entuziazmo? Ar jaustumėte emocinį lengvumą, užtikrintumą, gyvenimo tėkmę? Kaip tai įtakotų jūsų santykius? Kaip tai įtakotų jūsų kūrybingumą, drąsą, naujas idėjas įgyvendinti? Ne? Ir jūs žiūrėkit, vat jūs dabar jau bent jau pabandote įsivaizduoti. Ir suprantat iš tikrųjų, kad pokytis būtų geras. O jeigu dabar tas jausmas, kurį jūs jau pradedat vat įsivaizduodami jausti, o jeigu tas jausmas būtų nuolatos? Ir čia jums tada nebereikėtų daug dalykų gyvenime, ką jis daro. Ne? Va, ir matau aš komentarų, ir labai faina, labai smagu, va, sako, lengvumas, kalnas nuo pečių nukristų, vidinė ramybė, būtų lengviau gyventi, stiprus pasitikėjimas savim, laisvės jausmas, atsirastų ramybė, lengvumas, energija, pasitikėjimas, va, toks jausmas, lyg naujai gimus, kad būčiau gyvenimą pradėjus iš naujo, leistų gyventi laisviau. Va, greičiausiai vėl pradėčiau judėti, užsimčiau veiklą. Va, visi sako, laisvė ramybė dažniausiai pasikartojantis. Va, jausčiausi laiminga, net sunku įsivaizduoti tokį gyvenimą. Ir iš tikrųjų taip, natūralu, kad tiesiog sunku jums įsivaizduoti tokį gyvenimą, bet paskui irgi šito seminaro pabaigoje Saulius parodė žmonių atsiliepimus. Iš tikrųjų, kaip žmonės irgi netikėdami, kad galima tai pasiekti, paima ir padaro tą rezultatą būtent mano metodikos pagalba. Tai va. Ir va, svarbiausias dalykas yra koks. Kad vien pasakymo, kad atsisakau nuoskaudų, neužteks. Ne taip viskas lengva. Vien pastangų jas užmiršti ar nuo jų pabėgti irgi neužteks. Jei bėgsite nuo nuoskaudų, jos sugrįš vis stipriau. Bandysite jas užblokuoti, kažkaip išmes, dar kažką padaryti, mūsų sunkiau. O svarbiausias dalykas, reikia išmokti savo nuoskaudas transformuoti, reikia išmokti pakeisti mąstymą. O tam reikia iš tikrųjų unikalių technikų, kurių mokysiu ateinančiame kurse. Tokiu būdu aš iš tikrųjų pats pakeičiau savo gyvenimą. Šimtai mano klientų irgi pakeitė savo gyvenimus. Galite ir jūs. Ir tada iš tikrųjų jo energijos trūkumas tampa pamirštas visiems laikams. Vėlgi, kodėl aš būtent va taip kalbu? Nes vėlgi, mes dabar šitą seminarą turim kaip tą tokią teorinę dalį. Aš jums rodo, kas prie ko ir kodėl. Sekantis elementas turi būti praktika. Bet vėlgi, jau aš ir live transliacijose apie tai kalbėjau ir pakartosiu dar kartelį. Labai svarbus elementas yra koks, kad jeigu mes norime veikti jūsų emocinio nuovargio priežastis, mums reikia visų pirma identifikuoti, kokios yra esminės priežastis. Priežasčių gali būti ne viena. Gali būti nuoskaudos, gali būti žema savivertė, gali būti jaučiamas didelis potencialas, nežinojamas kaip jį realizuoti, gali būti daug ten pykčio, gali būti įtikimas kitiems daug priežasčių ir mes turim visą tą paketą, kas yra pas jūs identifikuoti. Tada mes turime identifikavę parinkti tinkamus įrankius, tai reiškia unikalias technikas, pratimus, būtent kurie tinka būtent įveikti tam tikrą būtent problematiką. Ir tada, kai mes tą dalyką sugebame padaryti, tada mes jau galime sakyti, kad jau viskas. Energijos pas mane atsiranda, entuziazmas atsiranda ir aš jaučiuosi jau visai kitaip. Tai vėlgi, kad mes visus tos praktinius žingsnius galėtumėme nuosekliai nukeliauti, mums reikia tikrai daugiau laiko. Tikrai daugiau laiko ir būtent to laiko ir skiriu 4 savaitės kursą, kad mes galėtumėm tą dalyką būtent nuosekliai ir padaryti. Nes dabar turbūt sutiksit per 45 minutės, 50 minučių, visko nuo iki, iš tikrųjų jums atiduoti negaliu, nes tiesiog tada turėčiau užtrukti turbūt 10 valandų, kiek net neišbūtumėt ir net nesugebėtumėt išgirsti. Pavargtumėt. Aš tai nepavarčiau, jūs tai turbūt, kad tai. Va, gerai, einame toliau. Dabar antras žingsnis. Stop lyginimuisi su kitais. Nes iš tikrųjų, va čia yra tokia, iš tikrųjų, žiauri situacija. Ir iš tikrųjų, kai kalbu su žmonėm, aš specialiai parenku tokias paralelės žmonėm, kad žmonės susivoktų. Kai mes lyginamės su kitais gyvenime, mes gyvenime funkcionuojam kaip šiukšliavežės. Tai reiškia, aš visiškai nepasitikiu savim.
Aš neturiu savivertės, aš visiškai neturiu savo stuburo ir man tarsi tada nuolatos atrodo, kad aš turiu vien tik tai minusus, o kiti turi vien tik tai pliusus ir aš tada bandau kopijuoti kitus ir susirinkti iš visų aplinkinių visus pliusus. Bet jūs, vietoj to, kad susirinktumėte pliusus, jūs prisidedate šiukšlių arba tų reikalavimų sau, kurių jūs iš vis net negalite gyvendinti. Nes vieni žmonės turi vieną potencialą, vieną stipresią savybės, vienus talentus, jūs turite kitus. Jeigu jūs bandote lyginti su kitais žmonėmu, jūsų talentai stipriosios savybės yra visai kitose vietose, jūs nusivilsit savim. O jeigu jūs nusivilsit savim, ar jūs nusivylę savim, turėsite energijos? Tai yra be šansų. Tai yra neįmanoma. Ne? Bet tą kiekvienas žmogus va turi suprasti. Ir dažnai būna taip, kad tiesiog žmogus, kuris turi žemą savivertę, jis kai žiūri visus aplinkinius ir mato visų pliusus, jie susirenkia visus pliusus, jie reikalauja iš savęs realizuoti viską. Bet jeigu mes paimtumėm išorėje kiekvieną žmogų, kad ir, pavyzdžiui, milijonierių, tas žmogus netitiks tų reikalavimų, kokius jūs patys sau keliate. Vat kur yra įdomioja dalis ir būtent vat, žmogus, kuris nuolatos lyginasi su kitais, jis nuolatos savo kelia daug didesnius reikalavimus, negu kiti žmonės, kurie 10 kartų žydį daugiau pasiekia. Ir mums atrodo, kad jeigu aš matuos visus reikalavimus, kuriuos keliu savo, jeigu aš įgyvendinsiu, aš būsiu laimingas arba laiminga, bet niuansas kame? Jums dažniausiai neteoriškai visų reikalavimų savo neįmanoma įgyvendinti, galiausiai jūs einat į nusivylimą, nusivylimas jūs išsekina ir atima bet kokią energiją. Jūs tada galit kavos gerti kiek norit, saldumynų valgyti kiek norit, maisto valgyti kiek norit miegoti, kiek norit ten alkoholio vartoti, cigarečių rūkyti ar dar kokius dalykus daryti. Nuo to tas nepastenkinimas savim, savęs nepriėmimas, nemelė savo ir tas va, didžiulis energijos trūkumas nuo to niekur nedings. Reikia išmokti, nustoti lygintis. Požymiai, kad lyginuosi su kitais. Nes labai dažnai žmonės sako, ai, Mindaugai, nesilyginu su kitais. Man tai nėra būdinga, bet pabandykit prasitestuoti per požymius. Jeigu jūs jaučiate nuolatinį nepasitikėjimą savim ir žemą savivertę. Nepasitikėjimą savim ir žemą savivertę tai yra pasiekmė lyginimuose su kitais. Jeigu tik tai turta, jūs galite sakyti, kiek norit. Jeigu jūs nepasitikit savim ir turite žemą savivertę, galite sakyti, kiek tik tai norit, kad aš nesilyginu su kitais. Nepasitikėjimas savim ir žemą savivertę būtent išlyginimuose su kitais ir atsiranda. Iš kitur neatsiranda. Tai nėra nepasitikėjimas savim ir žemą savivertę, nėra įgimtas dalykas. Pamirškite, tai neįgimtas dalykas. Tai yra įgytas per lyginimąsi su kitais. Ir nebūtinai mes lyginam, gal mes išmokome lygintis per savo tėvus, per savo senelius, per aplinką, kuriame mes buvome, galbūt mokytojai lygino mus labai su kitais ir taip toliau, tai tiesiog mes tiesiog vaikystėje tai išmokom. Ir atsiminkit, nepasitikėjimas savim ir žemą savivertę nėra įgimti dalykai, tai yra įgyti. Jeigu tai yra įgyti, tai yra sutvarkom. Tai va, ir atsiminkit, nepasitikintis savim žmogus ir turintis žemą savivertę žmogus, jis niekada neturės energijos. Jis nuolatos jau įtampa. Įtampa, sekina, vargina. Dar vienas labai stiprus požymis yra, kad lygiuojasi kitus. Vis pastebiu savo trūkumus, o kitų privalumus. Savo minusus, kitų plius. Jeigu turite šitą požymį, lyginantis. Taip pat yra žmonių, kurie bijo imtis naujų pareigų, pakeisti darbą, imtis naujos veiklos. Pavyzdžiui, dažnai tenka dirbti su žmonėm, kurie net ir specialisto pareigybėje 10-15 metų ir, pavyzdžiui, 3 metus jau vadovai primiktinai sako, mes norim tave į vadovo poziciją arba į vadovės poziciją pastatyti. O žmogus sako, aš neturiu patirties, aš neturiu žinių, aš nesusitvarkysiu ir galiausiai kas atsitinka? Tai yra išlyginimas, kad tiesiog žmogus pasilygina su prieš tai buvusiu vadovu, kuris turi daug patirties ir taip turiu sako, nu kaip aš galiu būti taip, jeigu aš neturiu tų savybių, kuris ta žmogus turi. Žmogus savo neužduoda klausimo, o kaip ta žmogus, kuris buvo vadovo pozicijoje, kaip jis įgyjo tas kompetencijas? O jis įgyjo tai per patirtį, per praktiką. Kažkada jis buvo žalias, jis nieko nežinojo, bet tiesiog išsiugdė. Bet tiesiog, jeigu žmogus pradeda lyginti save ir sako, ne, aš va tokiu žmogum negaliu būti kaip ta žmogus dabar, dėl to negaliu žinti vadovančių pareigų. Ir galiausiai žmogus pats save pradeda sabotuoti. Tai va, taip pat žmogus, kuris lygina save su kitais, bijo konkurencijos, bijo pavydo, jaučia pavydą. Besilyginantis su kitais gyvenime stengiasi daug mokytis, bet nepritaiko to praktiškai. Norai ir tikslai žmogaus nemotyvuoja.
Arba dažnai net nežino, ko žmogus nori gyvenime. O čia irgi yra toks labai geras požymis. Jeigu žmogus lygiuojasi su kitais, dažniausiai pradeda norėti to, ko nori kiti, o tie norai dažniausiai yra be motivacijos ir be energijos. Nėra užsidegimo. Nes tiesiog, ai, taip norėti tarsi yra teisinga ir žmogus pats net nesupranta, kad jis nori ne to, ko nori, o jis pradeda norėti tai, kas yra teisinga. Tai va. Ir besilygiuojantis į kitus žmonės, žmogus stengiasi kopijuoti kitus. Ir bijo savo unikalumo, savo kūrybingumo, išskirtinumo ir taip. Ir vėlgi labai paprastai, tiesiog duosiu keletą pavyzdžių, kad jūs dar kartą suprastumėt, kaip tai praktiškai veikia. Kadangi aš kaip vaikas, vaikystėje vėlgi sakiau, gimiau neturtingoje šeimoje, aš neturėjau nieko, ko turėjo kiti vaikai. Ir dėl to lygindavausi nuolatos su tais vaikais, vat, jie turi ką turi, kompiuterinius žaidimus, rūbus naujus, ten galimybės išvažiuoti ten prie jūros, atostogauti, užsienį, dar kažkur. Ir niuansas yra kame, ir pas mane ilgą laiką gyvenime buvo susiformavęs toks jausmas, kad tarsi, va, ko man nedavė tėvai, ką davė kitų tėvai savo vaikams, tą aš tarsi gyvenime turiu pasiekti. Ir aš turiu tarsi nusipirkti tą, pasistatyti tą, nusipirkti tokią mašiną ir taip toliau ir taip toliau. Ir kai aš buvau tiesiog savo susistatęs va, tokius tikslus, va, kad aš turiu va, visiems parodyti, įrodyti, galutiniam rezultate buvo kas. Aš tada prisikėliau savo labai didelių reikalavimų, tapau irzlus, tapau piktas, tapau tas, kuris darboholikas toks, idealistas, perfekcionistas, kuris stengiasi greitai viską daug padaryti ir taip toliau. Taip, man pakankamai gerai sekėsi ir pakankamai daug tų dalykų įgyvendino. Bet kokia kaina? Sveikatos kaina. Energijos kaina. Tiesiog visiško emocinio išsekimo kaina. Dabar šitoje vietoje to dalyko net nenorėčiau pakartoti. Tai va, o niuansas yra kame. Dėl to, kad aš iš tikrųjų siekiau ne savo tikslų, ne to, ko aš noriu gyvenime. Ir dabar viską tai patraukiu į šoną ir dabar iš tikrųjų gyvenime gyvenu taip kaip pasijaučiu tokie, kokie mano norai, kokios mano vertybės ir taip toliau. Bet iki to man dar reikėjo daryti, išsigryninti savo vertybės, suprasti, ko aš noriu, truputėlį išjungti tą tokį išdidumo režimą, lygiavimosi į kitus ir taip toliau ir taip toliau. Vėlgi, dar toks labai pavyzdys. Geras. Prieš keletą metų tiesiog savo pačioj karjeros pabaigoj tiesiog buvau paskirtas į patį pagrindinį NATO štabą Briuselį. Ten su daug užsieniečių teko dirbti. Ir iš tikrųjų, labai greitai aš tapau ten savo padalinį, kuriam buvo, aš labai greitai tapau geriausiu. Nes tiesiog turėdavau tokį požiūrį, va, ten, kur aš ateinu, aš visiems turiu įrodyti, kad būsiu geriausias. Ir galiausiai kas atsitiko? Bandžiau įrodyti, kad esu geriausias ir tikėjausi, kad jeigu aš esu geriausias ir visi sakė, Mindaugai, tu geriausiai viską darai. Ir galiausiai atsitiko kas. Kai atėjo laikas apdovanojimams, apdovanojo mano kolegas, bet ne mane. Ir galutiniam rezultate kas atsitiko, pas mane tiesiog įsijungia visiškas sabotažo režimas. Ir tiesiog ir tada atrodo viskas į darbą net nebenori eiti, nebenori keltis, nebenori nieko daryti, nes jaučiu to tokį nesažiningumą jausmą, kad va, aš dirbau daugiausiai, padariau daugiausiai, visiems naudos daviau daugiausiai ir galutiniam rezultate pasilyginau su kito, kitas dirbo mažiau ir jis gavo daugiau. Viskas, sprogsta smegenys tada, tada atsiranda tas toks pyktis, nepastenkinimas ir iš tikrųjų vat, daug pykčio turėjo. Bet niuansas yra kame, kad žmonės dažnai nesupranta tokio keisto dalyko, kad pavyzdžiui, apatija yra pykčio slopinimas. Ir iš tikrųjų, aš kadangi visą gyvenimą stengiausi būti geras žmogus, aš neleidau su pykti, bet pas mane sprogo tiesiog pyktis, kad va, stengiausi daryti daugiausiai, padariau daugiausiai, realiai daug padariau daugiausiai ir apdovanojimus gavo kažkas kitas. Ne? Tai tiesiog va, pykčio buvo labai labai daug, kas atsitinka pykčio slopinimas, sukuria apatijos efektą. Tada tu tiesiog, va, jeigu slopini pykti, tu iš vis nieko nebenori daryti ir tiesiog tau jau, nežinau, savai iš lovos pakelti reikia monstriškų pastangų, didžiulių pastangų, kuriom dažnai neužtenka energija. Tai va. Kas man padėjo susitvarkyti su šitą situaciją? Vėlgi, padėjo gebėjimas suprasti, kad mūsų įvertinimą įtakoja ne tik mūsų veiksmai, bet ir mūsų pasamoninės programos arba mūsų savivertė. Vat ir vėlgi, dabar duosiu tokį pavyzdį labai labai paprastą. Paimkim vilkų gaują. Vilkų gauja yra labai tokia griežta hierarchija gyvūnų pasaulyje. Labai griežta. Vadas yra vadas, visi kiti vilkai turi savo pozicijas ir paskutinis yra paskutinis. Ir dabar klausimas jų. Vat pavyzdžiui, vilkų gauja medžioja, o tas vilkas, kuris yra vilkų hierarchijų paskutinis, tas vilkas įdėjo daugiausiai pastangų. Daugiausiai stengiasi,
pats buvo tas, kuris papjovė tą grobį, kurį vilkų gauja medžioja ir taip toliau. Ir galutinis klausimas jums. Kelintas tas vilkas ės grobį? Bandykite atsakyti šitą klausimą. Kelintas jis ės grobį? Vilkas, kuris vilkų hierarchija yra paskutinis, ir jeigu jis įdėjo daugiausiai pastangų, daugiausiai stengiasi, realiai sumedžiojo grobį, bet kelintas jis vilkų gaujoje ės. Bet atsakykite šitą klausimą. Kelintas. Ir va būtent paskutinis. Mums tai yra žiauru pripažinti, bet tiesa yra ta, kad jis ės paskutinis. Va čia yra esmių esmė, ką žmonės turi irgi suprasti. Ir mūsų pasaulis, dėja irgi, žmonių pasaulis netoli yra pažengęs nuo gyvūnų pasaulio. Mes kaip žmonės labai dažnai galvojam, kad aš stengsiuosi, aš būsiu geriausias, mane už mano darbus įvertins. Niuansas yra kame. Prie įvertinimo dar prisideda jūsų savivertė. Jeigu jūsų savivertė viduje yra žema, jeigu jūs patys savęs nevertinat, kaip jūs gali vertinti kiti žmonės? Ir tada ir atsiranda va, tas baisiausias konfliktas, kad aš stengiuosi ir padariau geriausio, manęs neįvertinu. Ir tas konfliktas atsiranda tada, kada žmogus nesupranta elementaraus paprasto dalyko. Kaip veikia mūsų pasąmonė? Jeigu tu savivertės neturi, kad ir ką tu darysi, kad ir kaip tu stengsies, kad ir kokius geriausius dalykus tu padarysi, tavęs nevertins. Ir dėl to būna taip, kad pavyzdžiui, va, du žmonės užsiima individualią kokią nors veiklą, kažkokiu amatu. Ir tenka dažnai dirbti ir sako, nu Mindaugai, kaip taip gali būti, sako. Aš darau netgi kokybiškiau už kitą žmogų, sako, daug kokybiškiau, viskas gerai, sako, iš manęs neperka, kitas žmogus daro kažkokius ten feikus, kitas daro visiškai nekokybiškus dalykus ir sako, vat iš jo perka, jis turi pinigų, iš manęs ne. Aš jam tada ir sakau, kad viskas priklauso, kaip tu pats arba pati save vertini. Jeigu tavo žema savivertė, norit ar nenorit, kaip vilkai intuityviai vienas kitą jaučia ir susistoja hierarchija. Mes kaip žmonės irgi jaučiam vienas kitą, tik tai nekreipiam į tai dėmesį. Ir galiausiai sakau, jeigu tavo savivertė žema, tavęs aplinkiniai žmonės nevertina. Bet jeigu kito žmogaus savivertė yra aukšta, bet jis daro blogesnį produktą, bet vis tiek iš jo pirks labiau. Vat kur yra niuansas ir mes vatą turime suprasti. Ir jeigu žmogus vatą sugeba suvokti, tada situacija keičiasi iš esmės. Nes atsiminkit, va, trūkumas traukia trūkumą. Ir iš tikrųjų, va kas? Vat kodėl aš darbę stengiausi būti geriausias? Dėl labai paprasto prieš dalyko. Šeima neturtinga, aš negaudavau to, ko noriu gimtadienį, nebūdavo daunų, nebūdavo dar kažko, nebūdavo. Man trūkdavo meilės, trūkdavo pripažinimo. Ne dėl to, kad tėvai blogai arba ne dėl to, kad mama bloga. Bet tiesiog, ta situacija buvo tokia, kokia buvo. Bet aš tiesiog tą trūkumą jausdamas ir lygindamas su kitais, aš galiausiai ir atėjau į tą tašką, kad aš noriu, kad mane mylėtų, mane pripažintų, manim pasirūpintų, mane apdovanotų ir taip toliau. Bet jeigu aš turiu trūkumą, trūkumas traukia trūkumą, reiškia, kuo aš labiau noriu, tuo mažiau aš to gyvenime gaunu. Va. Ir tai va, mes sugebame pakeisti savo požiūrį, savo mąstymą, atsikratyti savo trūkumą, atsikratyti lyginimosi su kitais ir taip toliau. Kas tada atsitinka? Tada tu tiesiog jau atsigauni, tu esi energingas, tu esi entuziastingas ir tu nustoji laukti kažko iš kitų, o tu pradedi save realizuoti. Ir iš tikrųjų, vat, kai aš šitą pamoką aš išmokau, iš tikrųjų aš ir užbaigiau savo karjerą, tiesiog vat, grįžau iš Briuselio ir padėjau pareiškimą išėti iš darbo, nors man buvo likę 3 metai iki pensijos. Ir įsivaizduokit, vat, būčiau dar 3 metus pabuvęs, aš dabar jau būčiau pensininkas ir gaučiau šis nieko nedirbdamas 1000 eurų. Nieko nedirbdamas, visiškai nieko nedirbdamas, gaučiau pensiją 1000 eurų. Dabar. Bet aš iš tikrųjų prieš 3 metus drąsiai to atsisakiau, dėl to, kad aš sakiau, aš turiu energijos ir entuziazmo, kad man ateityje, tiesiog kai sulauksiu pensijos, man tas 1000 eurų bus arba pinigai. Ir aš su tokiu požiūriu einu ir aš turiu daug energijos, daug jėgų. Tai va. Ir klausimas, į ką jūs lygiuojatės? Su kuo lyginatės? Gal kokius kriterijus? Pagal išsilavinimą su kitais žmonėm, žinias, patirtis, turtą, pasiekimus, pareigas, pripažinimą, kitų dėmesį, meilę, sėkmę, kitų žmonių pagalbą ir taip toliau. Pagal ką jūs lygiuojatės? Ir pas daugelį iš jūsų iš tikrųjų lyginimas su kitais yra visiškai automatinė proto programa. Automatinė. Ir va, būtent dėl tos priežasties automatinių proto mąstymo modelių pakeitimui vien noro neužtenka. Vien to, kad aš dabar nebesilyginsiu. Nepavyks. Reikia perprasti smegenų veikimo principus ir išmokti smegenis perprogramuoti. Tai yra padaroma pakankamai lengvai, galima tai pasiekti. Ir tam yra skirta būtent mano metodika, kurios aš mokysiu kurse. Kas norės, tai prisijungs.
Ir vėlgi, kai dinksta lyginimas su kitais, iš karto atsiranda energija, iš karto atsiranda lengvumas. Na, ir dabar trečias labai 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 svarbus žingsnis. Pagaliau nustokime gyvenime laukti. Kai gyvenime mes ko nors laukiame, mūsų viduje pradeda dominuoti vidinis vaikas. Kuo ilgiau laukiame, tuo viduje kyla daugiau negatyvių emocijų. Pykčio, nepasitenkinimo, agresijos kartais netgi, liūdesio ir daug, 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 daug visko. Ir galiausiai žmogus tada tampa nelaimingas, viskuo gyvenime nepatenkintas, visiškai be energijos, entuziazmo ir jaučiantis emocinį sunkumą. Ir nesvarbu, ko jūs laukiate. Ar jūs laukiate pensijos tinkamos, kad jums sumokėtų, ar jūs laukiate, kol atlyginimai jums pakels, ar jūs laukiate, kol vyras gėlių atneš, ar jūs laukiate, kol dar kažkas nutiks, kol vaikai atvažiuos jūsų aplankyti, ar jūs laukiate, kol kažkas jums padės, kažkas mestelės kažkokią išganingą idėją, kol partneris atsiras, arba kol iš dangaus nukris pinigai, arba dar kažkas. Nesvarbu, ko jūs laukiate. Jeigu jūs gyvenime turite laukimą, laukimas suvalgo paskutinius energijos likimus. Kuo likučius, kuo labiau laukite, tuo mažiau energijos. Ir kaip suprasti, kad aš gyvenime laukiu? Jeigu atidėliojat, vis laukit palankių aplinkybių, bijo darbo pakeisti, vis ieškote, kas patartų, kaip teisingai padaryti, vis laukit patarimo, palaikymo iš aplinkos, laukit, kol atsiras pinigų kažkada, laukit, kol atlyginimo pakels arba kol paaukštins jūs, laukite, kol loterijoje laimėsite. Tai čia daug, daug, daug tokių pavyzdžių yra, iš tikrųjų, ir žmonės labai dažnai daug, daug laukia, bet jie nesuvokia, ant kiek laukimas yra žalingas. Tai yra katastrofiškas dalykas. Ir aš iš tikrųjų sakau, kad, pavyzdžiui, vat, liga tokia kaip depresija. Jinai yra laukimo liga. Tai yra stipraus laukimo, kad žmogus tiesiog laukia, laukia, laukia ir užpyko, kad negavo to, ko laukia, ir tada įkrenta į tokią būseną, kad tiesiog priverstų aplinkinius vis tiek duoti to, ko žmogus nori. Pasirūpintų juo ir taip. Tai yra depresija yra laukimo liga. Ir visada reikia šitą problemą stengtis spręsti ne vaistais, o reikia stengtis eliminuoti priežastis, dėl ko mes laukim. Tada galima tiesiog labai greitai išeiti iš tų depresyvių būsenų ir taip toliau. Ir šitoje vietoje va, čia ir yra niuansas, kad tiesiog va, aš irgi ilgą laiką stengiausi būti geras, geriausias, visiems padėti, bet aš visada turėjau tą tokį požiūrį, kad viskas turi būti teisinga ir sąžininga. Jeigu aš darau geriausiai, padedu visiems labiausiai, kiti turi rūpintis manim labiausiai. Bet galiausiai atsitikdavo kas, aš rūpinosi visais, o sulaukdavo to, kad manim nesirūpina niekas. Kai tiesiog kad, laukdavau, kad manim pasirūpins ir nepasirūpina, tada dingsta energija, dingsta viskas ir tiesiog tada jau krenti į apatiją, depresiją, į tokias sunkias būsenas, kai tau atrodo, tada nieko nebesinori, sakai, va, aš nieko nebenoriu, žmonai net ir vaikui sakai, palikit mane ramybei, aš dabar tik ramybės noriu ir nieko daugiau. O tai ateina būtent iš laukimo, laukimo, laukimo. Ir vėlgi dar vienas toks žiaurus gyvenimo, na, netgi prakeiksmas, aš sakyčiau taip, kad aš turėjau tokią nuostatą nuo pat vaikystės, kad aš galiu pasirūpinti gyvenime, bet kuo tik negaliu pasirūpinti vienu žmogum savim. Ir aš atsimenu, net ir vestuvių dieną, aš žmona ir sakau, žiūrėk žmona, aš pasirūpinsiu tavim, aš pasirūpinsiu vaikais, aš pasirūpinti galiu viskuo, kas yra aplinkui, vienintelis žmogus negaliu pasirūpinti esu aš. Jeigu tu manim pasirūpinsi, sakiau, mūsų santoka bus laiminga. Bet niuansas yra kame, kad kai aš rūpindausi labai labai kitais, aš norėdavau, kad adekvačiai aplinka arba žmona pasirūpintų manimi. Vat būtent, kaip vos ne atiduotų man visas skolas už visą pasaulį. Čia galutiniam rezultate, kai aš laukdavau tokio pasirūpinimo žmonos, žmonai to padaryti buvo be šansų ir tiesiog vos santykių ir santokos vos nesugriovė. Laukimas. Absurdas. Bet galiausiai, kai aš tą dalyką suvokiau, tai išsprendėm santykių nesklandumus ir iš tikrųjų su žmona, vat jau irgi netrukus po poros mėnesio, išvesime 20 metų santoką. Šiais laikais tai yra, na, jau iš vis anomalija dažniausiai. Tai va, bet vėlgi, va, Vos neįsiskyrėm, labai nedaug trūko iki išsiskyrimo, bet va būtent ta priežastis ir buvo būtent laukimas, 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 lūkesčiai. Tai va, kas man padėjo su tuo susitvarkyti, ogi tai, kad suvokimas, kad aš su savo globėjiškumu, kai aš va stengiuosi būti tas geriausias padėti visiems ir taip toliau, kad aš
nugalinu, aš padarau aplinkinių žmonės silpnus ir paskui, kai aš noriu kažko iš jų, jie nebegali man duoti, nes jie yra įpratę, kad aš jais pasirūpinu. Tai va, vėlgi, supratau, kad pas mane viduje buvo labai daug išdidumo ir susireikšminimo, tokio, kad jeigu aš rūpinosi kitais, kiti turi adekvačiai pasirūpinti manimi, kad viskas būtų teisinga ir kad būtų lygu. Na ir vėlgi, čia vėlgi vaikystė, kadangi buvom 4 vaikų šeima ir kadangi nuolatos jautėme trūkumą, tai nuolatos buvo tas toks siekis lygybės ir teisingumo dalintis po lygiai teisingai su visais. Ir galiausiai va, tiesiog tas persikelia ir į visą gyvenimą. Tai jeigu aš kažkam padėjau, man irgi turi būti teisingai atlikinta iš Dievo, iš visatos, iš likimo, iš kitų žmonių ir taip toliau. Negaudavau to, viskas, katastrofa. Tai va, bet kai aš va, visas šitas pasamoninės programos, kurios versdavo mane laukti, kai aš transformavau, pakeičiau mąstymą, dingo laukimas, tiesos, lygybės paieškos, atsirado daug energijos ir entuziazmo. Ir iš tikrųjų noro keistis. Ir pakeičiau visą savo gyvenimą. Tai va. Ir klausimas. O ko jūs labiausiai laukite gyvenime? O pabandykite savo atsakyti. Atlygio įvertinimo už nuopelnus, meilės, priėmimo, pagyrų, komplimentų, kitų dėmesio, sėkmės, pagalbos, ko kiti padarys jūs laimingais. Ko jūs laukite? Ir iš tikrųjų būtų labai, labai gerai, jeigu parašytumėte dabar komentaras. O ko jūs laukite gyvenime? Bet ko laukite? Ir būtų labai gerai, kad jūs parašytumėt, ko jūs laukite. Ir pabandykite užduoti savo klausimą, kai aš to laukiu, tai man prideda energijos, ar tai man sukuria energijos trūkumą. Pabandykite atsakyti savo. Va, žiūrėkit, kai jūs laukit, va, kažkas sako pensijos, kažkas meilės supratimo, kažkas, kad gyvenimas pasibaigtų gal, stebuklai iš dangaus ir taip toliau. Ir va, šalia to užduokit, va, jūs parašot, va, ko jūs laukiate. Pasižiūrėkit, va tas laukimas jums prideda energijos ar atima. Va tiesiog, atsakykit savo. Ir iš tikrųjų, net ir komentaruose galite pridėti komentarą, kad tiesiog laukiu, bet atima energiją arba prideda. Ir sakoma, meilės supratimo ir tikrai sekino. Tai jūs matote akivaizdžiai, kad iš tikrųjų jūsų laukimas jūs sekina. Reiškia, jūs iš principo darote drastišką žalą savo. Ir kaip jaučiatės tada, kai jūs matot, kad taip, jūsų laukimas, nors jums atrodo, tai yra logiška, tai yra teisinga, tai yra sąžininga, bet tai atima iš jūsų energiją. Jūs ir matot, kas per absurdas. Ir mes dažniausiai vat, patys to laikomės, nes mes sakom, taip yra teisinga. Tai va. Ir va, čia yra įdomioji dalis ir laukimas iš tikrųjų mūsų smegenim yra labai patogus, nes taip yra paprasčiau. Ir labai dažnai žmonės prisikūrė įvairiausių istorijų, kad va, aš kažką padariau ir teisinga man laukti, kad man kažkas atlygintų pagal mano įsivaizdavimą. Bet kiti žmonės masto kitai. Vat kur yra svarbiausia. Tai va, ir kas dar yra svarbu? Kad pas kiekvieną iš mūsų kaip pas žmogų yra klaidingų mąstymo modelių, pasamoninių programų, iš vaikystės, iš genetikos paveldėtos tėvų senelių, nebūtinai vaikystė įgytos gyvenime, kažkur įgytos dėl tam tikrų gyvenimo patirčių, bet niuansas yra kam. Kad mes prieš tai galime užsimerkti, įsivaizduoti, kad to nėra, arba bandyti visas tas priežastis eliminuoti išorinėm priemonėm, kaip sakau, miegu, maistu, alkoholiu, cigaretėm, cukrum, dar visokiais kitokiais dalykais, vaistais, ko tik norit, bet niuansas yra kame. Jūs galite prieš tai užsimerkti, bet tai įtakoja vis tiek jūsų gyvenimą. Ir jeigu jūs naudosit išorinės priemonės, efektą turėsit laikiną ir tapsit priklausomi nuo kažko. Tai va, tai svarbiausias dalykas yra koks, kad kol mūsų viduje yra tai, kas mūsų sekina ir atima energiją, tol jūsų gyvenimas nesikeis. Ir dėl to šito vietoje mano gyvenimo esminė pamoka, kurią aš išmokau, kad arba aš keičiu savo mąstymą ir pasamoninės programas, arba aš kenčiu kiekvieną dieną. Arba aš tiesiog, jeigu aš nekeičiu savo požiūrį, nekeičiu savo mąstymo įsitikinimu viso to, kas veikia mano viduje, jeigu nenustosiu lyginti save su kitais, jeigu nenustosiu turėti lūkesčių, jeigu nenustosiu laukti, jeigu nepadidinsiu savo savivertės ir taip toliau, žinau, kad aš kentėsiu visą gyvenimą. Ir aš galiu iš tikrųjų ir suprantu, kad aš jeigu nieko nedarysiu, aš galiu išeiti į vegetavimą bei jausmą, kad iš vis man nieko nesiseka, aš nieko pakeisti negaliu ir aš gyvenime nieko nebenoriu tokio. Aš šitoj vietoj, kažkada jau gyvenime buvo tokio būsenoj,
ten būti nebenoriu. Dėl tos priežasties iš tikrųjų linkiu kiekvienam išmokti pamoką, keisti požiūrį, keisti mąstymą ir išmokti susitvarkyti su tuo, kas mus sekina. Ir jeigu mes išmokstam iš tikrųjų lengvai keisti mąstymą ir pasąmoninės programas, iš mūsų gyvenimo dingsta nuoskaudos, lyginimas su kitais, laukimas, dingsta negatyvūs jausmai, mes pradedame jausti vidinę laisvę, emocinį lengvumą, energijos ir entuziazmo perteklių. Jaučiame galintis realizuoti pilną savo potencialą ir turėdami daug energijos ir entuziazmo perteklius, žmogus iš tikrųjų gali būti kūrybingas, pasiekti daug daugiau, nei buvo pasiektas iki tol visose gyvenimo srityse. Santykių, finansų, savirealizacijos ir sveikatos srityse. Klausimas, ar norite to išmokti? Jeigu norite išmokti, paspauskite pliusą arba pakomentuokite taip ir keliausime tuo toliau. Ir mes, kaip žadėjome, pristatysime labai trumpai galimybę toliau mokytis su Mindaugu Valicku. Tai yra stiprus kursas energingumo ir entuziazmo paslaptis. Jau antrą kartą vykstantis kursas, tai mes trumpai pristatysime, galėsite užduoti klausimus apie kursą, taip pat galėsite užduoti klausimus, kurie yra apie jūsų situaciją. Apie jūsų situaciją, kokia jinai dabar bebūtų, drąsiai galite komentuoti ir Mindaugas pakomentuos, kodėl taip yra ir ką daryti. Iš tikrųjų, daug kas čia komentavo, sako, laukiu svajonių veiklos. Aš irgi buvau tas, kuris laukia svajonių veiklos. Patikėk, kaip buvo sunku. Nežinojau tam tikrų dalykų. Tikrai nežinojau tam tikrų dalykų, kad būtų galima lengviau. Tikrai aš suprantu, kai jūs neturite to, yra labai sunku, bet Mindaugas yra tam, kad tą sunkumą, tą tokį žingsnį, kuris kartais atrodo yra neįmanomas arba iš vis net neįsivaizduoju, ką daryti, kad jisai būtų lengviau žengtas. Tai Mindaugas yra apie jūsų įgalinimą. Tai labai trumpai, visi dabar, kurie norite toliau matyti daugiau informacijos, tiesiog spauskite prenumeruoti ženkliuką, kad turėsite daugiau galimybių matyti visus Mindaugų būsimus seminarus. O dabar einame prie trumpo pristatymo energingumo ir gyvenimo džiaugsmo paslaptis. Antroji versija jau šis metas kartojama antrą kartą. Labai džiaugiamės prieš tai buvusiais nuostabiais dalyvių rezultatais. Tai mokymai tau yra skirti, jeigu pastebi, kad ryte atsikėlus nėra energijos. Į darbą gali būti, kad nelabai nori eiti, trūksta jėgų, motivacijos, santykiams nelieka jėgų. Darai daugelį dalykų tam, kad tiesiog atrodo išgyventi ir dėl kažko atrodo, kad nebesinori siekti didesnių tikslų ir ypač finansinių tikslų. Tai apie tai, ką Mindaugo šiandien kalbėjo, jeigu nori paversti į tą pozityvėje pusę, į turėjimo pusę, tai jums šitas kursas yra skirtas. Mindaugo, labai trumpai pristatyk, kokius žmonės kvieti, čia daug yra surašyta dalykų, kažkas gal norės paskaityti, bet tiesiog kokių žmonių lauki šitame kurse ir kokių žmonių nelauki. Jo, šitoj vietoj aš laukiu žmonių, kurie nori pokyčio ir kurie tiki, kad jie patys pokytį gali padaryti. Nes labai daug žmonių iš tikrųjų savim netiki. Ir galvoja, va, vienintelis dalykas, kas gali padėti, kažkokie maisto papildai, miegas, atostogas, vos ne, visus metus, darbo pakeitimas, žmonių aplinkoje pakeitimas, dar kažkas, tai vaistai kokie nors, arba dar, vėl nežino kas. Bet niuansas yra kame, kad tai nepadėjo, tai ir nepadės, ir svarbiausias dalykas yra, padeda tai, kad jeigu žmogus supranta, aha, priežastis yra vidinės ir atsiminti reikia, kad vidinės problemos yra sprendžiamos viduje, o ne išorinėmis priemonėmis. Tai va, tai laukiu tokių žmonių, kurie yra pasirengę vidiniam pokyčiui, tam, kad atsirastų daug daugiau energijos. Laukiu tų žmonių nebūtinai, pas kuriuos tas energijos lygis yra nukritęs iki žemumų. Pavyzdžiui, jeigu žmonės turi net ir 8, vat, Saulius įvertinimas sakė, ne, kad pasirašykim savo nuo 0 iki 10, kiek mūsų energijos. Aš laukčiau netgi žmonių, ne tik tų, kurie turi 0, bet ir tų, kurie turi 8. Kodėl? Todėl, kad įsivaizduokit, jeigu jūs kilstelėtumėte iki 10 savo energijos lygį, jūs būtumėte dar laimingesni, pasiektumėte daug daugiau, turėtumėte dar daugiau entuziazmo. Tai va, tai iš toj vietoj, kaip aš sakau, linkiu žmonėms ateiti ne tiems, kurie jau pačiam žemiausiam taškė, bet jums reikia suprasti, kad jeigu jūs dabar jau turite energijos trūkumą, nors truputėlį, jūsų tas energijos trūkumas bus linkęs tik didėti. Nes čia tas principas, kad nematau ir nėra problemos, arba kad ai, pailsėsiu ir praeis, čia principas neveikia. Tikrai neveikia ir neveiks, ir net nesvajokit apie tai. O tiesiog niuansas kame, kad jeigu jūs nieko nedarysit, tiesiog pradėsit jausti, kad energijos trūkumas didėja. Nu ir paskui, kai pradėsit jausti, kad didėja, jeigu dabar nenorit spręsti tos problemos, nu greičiausiai tada ateisit pas mane į kursus kažkada vėliau, kažkada nes jau būsit girdėję ir sakysit, va, Mindaugai, nepaklausiau patarimo, kad reikia
kai yra net ir nedidelis energijos trūkumas, kad reikia jau tą problemą spręsti. Nu, nepaklausiau, nu, tada tiesiog ateisite, kada bus sunkiau. Bet šiaip rekomenduočiau ateiti visiems, kurie jaučiate, kad vat, bent vienu balu, net jeigu ir turiu 9, bet noriu 10, net ir tokio atveju. O tiems, kurie turi 0, 1, 2, 3, 4, 5, na, tiems iš jūsų rekomenduočiau, sakyčiau, va, ateikit, tikrai pajusit didžiulį skirtumą ir paskui dėkosit, kaip tie šimtai žmonių, kurie dalyvavo pirmam kurse. Ir iš tikrųjų dalyvavo 300 su viršum žmonių ir mes turim tikrai virš 200 teigiamų atsiliepimų iš to kurso. Tiesiog nusaulius parodys vėliau, kas ten darosi ir kokius pasiekimus žmonės pasiekė. Keletą parodysim, tai dabar trumpai matėte, kiek kainuoja kursas, dabar yra 147 eurų, tai yra pirminė kaina, tai yra pirmas mūsų šitas nemokamas seminaras ir vėliau tai bus daug didesnė suma, bet yra jūsų pasirinkimas, jeigu jaučiat, kad dabar reikia, galite priimti sprendimą dabar ir galite mokėtis viena dalim, dviem arba trim, jeigu mokate dviem dalim, tai bus dabar viena suma nuskaičiuota, kita po 30 dienų, ir jeigu mokate trim dalim, dabar viena, paskui kita po mėnesį ir dar po mėnesio. Tai tiesiog pagal jūsų norima išleisti pinigų kiek, gal dabar jums tiesiog taip pinigų suma yra labai maža, tiesiog jūs galite pilną sumą sumokėti, galite mokėti ir dalimis. Šitą kainą galiuoja iki pirmadienio 23 valandos. Nuorodą aš įdėjau į čia esantį komentarą, lygiai taip pat ją dabar matote ekrane. Labai trumpai dar pasakysime keletą dalykų, ką jūs gaunate papildomai, jeigu dalyvaujate į kursą. Jūs gaunate papildomai vieną stiprią paskaitą, tiesiausias kelias į gausą realizaciją per mąstymo kitimą, kol dar kursas neprasidės. Pats kursas prasideda rugsėjo 18 dieną, tačiau iki to laiko jūs gausite ir pirmąją Mindaugo užduotį ir lygiai taip pat gausite šitą paskaitą, galėsite ją peržiūrėti ir gauti daug ypatingos naudos. Toliau, gausite 8 meditacinės praktikas, tai būtent energingumą didinančias meditacinės praktikos. Nesvarbu, ar jūs žinote, kas yra meditacija, ar kažkada skiriate laiko, ar neskiriate, tai tinka visiems, tiesiog galėsite tai padaryti užsimerkę ar atsimerkę, bet skirdami laiką savo, aš kuo esu labai nustebęs, kad daug žmonių, kurie įsigijo šitą kursą, pirmąjį kursą, kuris vyko vasario mėnesį, iki šiol jas naudoja, kai kurias praktikas sako, naudoja tuo atveju, kai kažkas išmuša iš vėžių, sako, va šeštąją būtent meditaciją, visą laiką naudoju, kai pasidaro viduje sunku. Mindaugai, trumpai apie meditacinės praktikas, ką tai duos žmonėm. Na, vėlgi, meditacinės praktikos jos duoda fantastinį efektą, kurioje vietoje. Nes kurso metu, kai mes turime paskaitas, kurso metu aš stengiuosi paaiškinti žmonėms daug ką per logiką. Kai mes darome pratimus, mes jaučiame tam tikrus jausmus, jaučiame tam tikrą pokytį, jaučiame, kad kažkas atsipalaidavo, kažko neliko, kažkas pasikeitė, kažkas transformavosi. Bet vėlgi, tam, kad įvyktų pilnas pokytis, reikia labai stipriai ir jausminę dalį paliesti. Dėl tos priežasties, pavyzdžiui, mano meditacinės praktikos jos yra pilnai integruotos į kurso turinį ir jos irgi integruotos su kiekviena kurso savaitė, su kiekviena, nu, su visa kurso medžiaga. Tik tai tiek, kad ten informacija yra perteikiama per emociją, per pajautimą. Ir dėl tos priežasties, tada, kai mes sujungiam visus elementus, logiką, loginį supratimą, pratimų darimą tam tikrų įsisąmoninamą, jausmų kažkokių pajautimą, palengvėjimą ir taip toliau, ir plius dar prijungiame emocinį lygmenį ir meditacinės praktikas, tai duoda super, super, super rezultatą, super efektyvų. Iš tiesų galima būtų daug kalbėti, ką veiksime kurse. Mindaugas jau daug jau pasakė, su kuo dirbsime ir man atrodo dabar greičiausiai reikėtų eiti į klausimus atsakymus. Tai būtų labai labai naudinga, tai tiesiog labai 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 kviečiu dabar visus, kas pažiūrėjote, tai tiesiog einam į klausimų atsakymų sesiją. Klausimų atsakymų sesijos lygiai taip pat yra per kiekvienus mokymus, tai tiesiog jūs turėsite ypatingai galimybę atsakymus gauti. Taigi labai trumpai, rugsėjo 18 dieną startuojame, kiekvieną savaitę sutikimas pirmadienį ir trečiadienį 19 valandą, užsiėmimai trunka apie 1,5–2 valandos, priklauso nuo situacijos. Klausimai atsakymai penktadienis 19 valandą pagal poreikį. Jeigu bus daug klausimų, kuriuos nespėjame nugas atsakyti paskutų metu, tiesiog daro papildomas klausimų atsakymų sesijas. Taigi, jūs laukia 12 sustikimų, tikrai daug vaizdinės medžiagos ir svarbiausias dalykas yra praktinės užduotis, kad teorija pavirstų rezultatais. Mindaugai, trumpai apie praktinės užduotis, nes turbūt tai yra tai, ko mes negalime duoti čia, tai yra tai, ko mes negalime duoti po vieną dalyką, nes tai yra visumos dalis. Trumpai apie praktinės užduotis.
Na, vėlgi, visas mano kursas ir visos mano paskaitos, jos yra, na, sakyčiau, tai didžiaja dalimi praktika. Nes vėlgi, paskaitų metu aš nedėstau medžiagos va taip kaip dabar. Nedėstau. Darau visai kitaip. Tiesiog padarau įvadą į praktinį užduotį, tiesiog duodu loginį paaiškinimą, kodėl būtent reikia tokį užduotį daryti. Nes niuansas yra kame, pavyzdžiui, jeigu aš jums dabar duočiau užduotį kažkokį, vat iš sistemos išimčiau užduotį ir sakyčiau jums, jūs darykite. Jūs susidurtumėte su problema kokia. Jūsų smegenys pradėtų priešintis ir sakytų, kam man dabar tai daryti? Kodėl? Nes mūsų smegenys nori žinoti, kodėl, kam to reikia. Ir jeigu dabar Mindaugas pasakys, vat reikia daryti dėl to, kad Mindaugas tai pasakė, tai jūs tada darydami užduotį jausite didžiulį vidinį pasipriešinimą. Dėl to labai svarbus elementas yra gauti tą racionalų paaiškinimą, kodėl to reikia, kaip mūsų smegenys veikia, kodėl būtent tas pratimas yra toks ir ne kitoks. Ir tada, kai mes einam į praktiką, praktinę užduotį, tada žmogus supranta, ai va, kodėl to reikia, kam to reikia, kai viskas yra išaiškinta, tas žmogui pavyksta ir žmogus tada pajaučia palengvėjimą iš karto ir pokytį iš karto. Ir netgi pradeda jausti energingumą, net ir pirmos paskaitos metu, iš karto faktiškai. Didelė dalis žmonių iš karto pradeda jausti. Ir vėlgi, va, visa sistema bus būtent tokia. Įvadas, paaiškinimas, kodėl būtent toks pratimas, kodėl būtent taip, kad žmogus suvoktų, kad dingtų vidinis pasipriešinimas pratimui, tada pratimas arba praktinė užduotis yra įvykdoma labai lengvai ir kai įvykdoma ta užduotis labai lengvai, tada žmogus natūraliai jaučia didžiulį pokytį. Tai va, tai tokia sistema kurse, visos paskaitos bus tokios, visos praktinės, labai daug įdomių, interaktyvių, tokių smagių užduočių, netikėtų, netikėti kampai, netikėtos asociacijos, bet visa tai yra tik tai tam, kad apžaisti jūsų smegenis, kad padėti jums pakeisti mąstymą ir kad jūs jaustumėte lengvumą, kad jūs jaustumėte tą entuziazmą ir kad jūs jaustumėte, kad wow, pokytis įvyko. Aš suprantu, Mindaugai, kad iš dalies atrodo gal daliai žmonių, kad tai yra kaip toks pasigyrimas, žinai, arba toks, žinai, nu ką čia Mindaugas pasakoja, žinai. Ir aš žinau tą jausmą, aš esu buvęs toje situacijoje, kai atrodo visi pasakoja aplinkui, kad tu gali, kad gyvenimas yra gražus, kad gyvenimas yra fainas, tačiau viduj, kai yra sunku, kai emocijos yra arti nulio, tai, nu, toks visiškas minusas, tai žinok, tą ranką priimti yra labai sunku. Tačiau mes norim jūs įkvėpti, taip pat pasidalinsime keletą atsiliepimų čia ir taip pat norim labai atsakyti jūsų klausimus. Dabar skirsime apie 20 minučių jūsų klausimam. Labai prašau, užduokite, jeigu turite klausimą, čia parašykite. Turime keletą tokių klausimukų, bet labai norime, kad jūs juos užduotumėte ir jau eisime klausimų atsakymų sesiją. Visiškai nesvarbu, ar jūs dalyvaujate kurse gyvai, ar jūs žiūrite įrašus. Tai yra jūsų pasirinkimas. Jūs galite žiūrėti iš bet kurios pasaulio šalies, jūs galite. Jeigu nedalyvavote, pavyzdžiui, pirmadienį 19 valandą, įrašas lieka. Įrašai lieka pusę metų. Kai kurie žmonės sako, ant tiek stipriai būna supurtyti tam tikros informacijos, kad neina kartu su grupe, bet eina savo greičiu. Ir tai yra jų pasirinkimas, nes sako, nu, pokytis vyksta labai labai rimtas. Ir kaip sakė viena dama, pripažinsiu, kad buvo plankiusi ne pas vieną specialistą ir jokių rezultatų, tik Mindaugo dėka atsivėrė akis. Sako, aš kitas žmogus ne tik pati jaučiu, bet ir girdžiu iš aplinkinių. Kartosiu, kai bus kursas vėl ir vėl. Čia ką tik Sandra parašė iš tiesų atsiliepimą, kad tai buvo kažkas tokio wow. Atsigavau, grįžau į save, tapau tokia laiminga, tokia niekada nebuvau, energijos padaugėjo. Paprašiau šito žmogaus padaryti video atsiliepimą, sako, ne, nereikia, sako, to jokio video atsiliepimo, kai sukursiu verslą, sako, tada tą video atsiliepimą galėsim padaryti, nes žmogui iš tikrųjų, kas buvo, jautės labai labai sunkiai, sako, jaučiausi viduje kaip bomžė, pinigų iš vis nebeturėjau, pasiskolinau pinigų šitam kursui. Ir kas atsitiko, iš tikrųjų, grįžau save, atsigavau, tapau laiminga, niekada tokia nebuvau, energijos padaugėjo, dabar jau turiu darbą, nes iš tiesų, kai tau sunku, tai gali būti nei tų galimybių matai, nei darbo galimybių, nei verslo galimybių, nieko nematai. Taigi, kaip įsigyti kursą, spaudžiat nuorodą, užpilote savo kelis duomenis, pasirenkat mokėjimą arba kortelę, tai įvedot kortelės duomenis, arba apmokate pavedimu, kas mėgstate tą taip vadinamą senesnį būdą.
Tai yra visi nurodyti gavėjas, Bagdono projektai, sąskaitos numeris ir būtinai rašykite savo elektroninį paštą. Jeigu negausite prisijungimo prie grupės, Facebook grupės per 24 valandas, tai rašykite asmeniškai man Saulius Bagdonas arba Mindaugas Valickis, mąstymo keitimo mentorius. Viskas, papuojam Mindaugui, spaudžiam patiktuką ir einame dabar prie klausimų. Aš prisifotinau tų klausimų čia įvairiausių. Taip pat, Mindaugai, jeigu tu jauti, kad kažkokį klausimą pats norėtum labai atsakyti, tai labai labai kviečiu tiesiog jį pagvildenti. Daiva sako, viena iš problemų yra darbe, kita problema su sunumi ir nežinau, kaip išeiti iš tos padėties. Žiauriai sekina ir nėra jėgų. Aišku, tai yra labai abstraktu, bet kaip dažniausiai sprendi va, tas problemas, kai žmogus ateina, sako, nematau sprendimo. Kurse? Jo. Gali spręsti. Žiūrėkit, natūralu yra kas. Kai mes kaip žmonės, kai mes jaučiamės išsekę, kai mums trūksta energijos, mūsų smegenys pradeda blokuoti bet kokius įmanomus sprendimus, kurie reikalautų naujų veiksmų arba kurie reikalautų papildomos energijos. Dėl tos priežasties, tas žmogus, kuris yra jau išsekęs, jau energijos neturi, jis sugalvoti išeities ir negali, nes niuansas yra kame, bet kokia išeitis yra pokytis, bet kokia išeitis. Vat kur yra niuansas įdomiausias. Ir dėl to, tam, kad jūs įgyvendintumėte pokytį, reikia pradėti atstatyti tą energiją, energingumą. Ir vėlgi, šitoj vietoj, reiškia, pa žmogų kažkur yra problema. Ir aš jau kalbėjau apie tai, kaip problema yra sprendžiama. Nes tada ir identifikuojam, kad pa žmogų yra emocinis nuovargis, emocinis išsekimas, nėra energijos. Pirmas žingsnis yra, kad mes turime suprasti, kas yra priežastis. Priežastis gali būti lyginimas su kitais, gali būti įtikimas kitiem, gali būti lūkesčiai, gali būti nerealizuotas potencialas dėl to graužimas savęs, gali būti kaltė, baimė, gėda, gali būti, kad tiesiog žmogus gyvena ne savo gyvenimą, gyvena pagal kitų taisyklės, pagal kitų primestas vertybės ir dėl tos priežasties yra išsekęs. Ir kai mes atrandam priežastis, dėl ko taip yra, ne, identifikuojam. Neturiu energijos, tai yra vidinė priežastis, aš suprantu, dėl ko pas mane nėra energijos. Tada aš pritaikau technikas, kurios yra specifinės, skirtos būtent tai problemai spręsti. Kas atsitinka tada? Tada žmogaus viduje iš karto padaugėja energijos ir kai padaugėja energijos, po žmogui iš karto atsiranda tas energijos perteklius, kuris yra reikalingas padaryti pokytį ar padaryti kažkokį veiksmą, kurio iki šiol padaryti negalėjau. Žmogus padaro veiksmą, gyvenimas pasikeitė. Viskas. Jeigu jūs energijos neturit ir jeigu jūs norit sugalvoti kažką, kas pakeistų jūsų gyvenimą, tai bus nauja. Tas, kas nauja, tai reikalauja dar daugiau energijos, negu jūs turite dabar. Ar jūs turite šansų tai gyvenyti? Be šansų. Dėl to tada jūsų smegenys būtent ir užblokuoja ir mintis, ir jausmus, ir idėjas, ir kūrybingumą, ir visus variantus, ir viską, ir jūs tada užsišaldote komforto zonai. Tai va, tai tiesiog ateikite į kursą, padėsiu iš tikrųjų tą situaciją tiesiog įveikti. Tie, kurie norite. Nėra privaloma, bet tiesiog tie, kurie, na, bent truputėlį tikit, kad gali pokytis būti, keliau. Klausia, ar kursai yra mokami, tai kursai yra mokami. Dabar yra žemiausia kaina, dabar kainuoja 147 eurus. Galimybė mokėti vieną, dvi arba trys įmokos. Pirmadienį šitą kainą bus didesnė. Sako, per šią savaitę padariau daugiau negu per 4 metus jaučiasi dvasinis palengvėjimas. Čia yra atsiliepimai po kursų. Tai tiesiog labai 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 džiaugiamės, kad žmonės gauna tas transformacijas. Ir vienas dar komentaras buvo, sako, kodėl didžiausias stresorius yra būtent darbas. Ir, žinai, vat, aš pats sakau, mylimo veikla, žinai, pašaukimo atradimas, kad yra labai svarbus momentas, kad mes tas 8 ar daugiau valandų, kurias skiriame savo dienoje, kad tai būtų mum na, ne stresorius. Nes atrodo, nu, tai tiek kūnas, nu, vis tiek kažkada palūšta, emocijas kažkada palūšta. Tai kaip su tuo yra? Kaip kursas gali padėti žmonėm išeiti iš to sunkumo, emocinio sunkumo veikloje, betle? Na, viskas yra labai paprasta. Stresorius yra ne darbas. Stresorius yra ne darbas. Stresorius yra tai, kad mes už savo darbą negauname norimo atlygio. Va, kur yra bėda. Ir žmonės į tai nekreipia dėmesio. Nes jūs įsivaizduokit tokį dalyką, va, pažiūrėjau, jeigu jūs dirbate darbą, kuriame iš tikrųjų, na, yra šiek tiek streso, šiek tiek įtampos, bet jeigu jūs žinotumėt, kad va, už tą darbą jums atlygintų, jūs įvertintų, pagirtų, 2-3 kartus atlyginimo pakeltų, ar jums tada darbas būtų stresinis?
Jūs tada džiaugtumėtės tokį darbą ir sakytumėt, o, labai faina, noriu eiti tą darbą ir noriu džiaugtis to darbo ir taip toliau, ne? Tai va, čia yra niuansas, kad labai dažnai mes turim problemą ne su darbu, bet mes turim su lūkesčiais arba su tuo, kad mes jaučiamės netinkamai atlyginami už tą darbą. Nes iš tikrųjų ir mano klientų tarpe yra žmonių, kurie iš tikrųjų labai stresinį darbą dirba. Labai stresinį. Bet tiesiog galutiniam rezultatui yra labai patenkinti, labai laimingi. Pavyzdžiui, viena mano klientė, įsivaizduokite, dirba užsienio šalyje ligoninės reanimacijoje. Bet niuansus yra, kame darbė yra laiminga, patenkinta ir taip toliau, nors ten streso, tai dieve mano kiek. Tai va, bet čia viskas priklauso nuo to, ar tu esi laimingas, laiminga, ar tu jautiesi įvertintas už savo darbą tinkamai. Nes žmogus iš tikrųjų gali padaryti daug sunkių darbų ir taip toliau, bet pas mus pasipriešinimas kyla, kada mes jaučiamės netinkamai atlyginami. Tai reiškia, čia yra jau lūkestis, ne, kad aš laukiu, laukimas sekina ir tada gaunas. Taip, būtent mano laukimas atlygio arba atlyginimo už tą darbą sekina, bet ne pats darbas. Nes turbūt irgi jums mokėtų daugiau už tą darbą, susitaikytumėt su stresu ir sakytumėt, jo, tam, kad pasiekti mano ten gyvenimo, ten finansinius arba turtinius tikslus, aš galiu tą darbą dirbti be jokių problemų. Ir dėl ko dažniausiai būna, kad pavyzdžiui, žmogus dirba darbą stresinis ir paskui staiga kilsteli jam atlyginimą. Tada kokį pusę metų žmogus laimingas. O jau geresnis atlyginimas ir taip toliau. Paskui pusę metų praeina, žmogus nori dar daugiau. Ir tada gaunas taip ir vėl tada prasideda stresas ir nepasitenkinimas. Tai va, tai dėl to aš noriu parodyti, kad ne pats darbas yra problema. Problema yra lūkesčiai ir tas jautimas jis neįvertintų arba neįvertintų. Dėkoju. Komentuoja Laima, sako, gavau tai, ko ieškojau labai seniai ir netgi daugiau ačiū už sugražintą norą gyventi. Ir čia tik tai ištrauka iš jos parašymo po kurso. Ir viena dama, čia žiūrinti mūsų seminarą, sako, o kaip dėl netekus vaiko ir jau 2 metai praėjo, kai netekau vaiko, bet nieko nebelaukiu, sako, nieko nebenoriu. Kaip pakilti iš to? Tai čia bet kas gali būti. Verslo žlugimas, skirybos, netektis kažkas. Nu, daug ko gali atsitikti gyvenime, sunkių labai situacijų. Kaip tokiais atvejais gali padėti tavo metodiką, kurią mokosi? Jo, čia šitoje vietoje toks truputėlį komplikuotesnis dalykas ir mes jau einam truputėlį jau į praktinius elementus. Nu, bet šiek tiek praktinių elementų aš atskleisiu, nieko čia baisaus, čia tiesiog reikia suvokti ką. Kaip veikia mūsų smegenys? Mes kaip žmonės labai dažnai turime įsivaizdavimą, kaip turi būti. Ir tai yra mūsų galvoje. Ir jeigu mūsų gyvenime atsitinka kitaip, negu mes įsivaizduojam, nu tiesiog gyvenimo įvykiai atsitinka kitokie, negu mes įsivaizduojam, kas tada atsitinka? Pas mus atsiranda konfliktas tarp to, kaip aš įsivaizduoju ir tarp to, kaip turėtų būti. Ir tada atsiranda pyktis. Bet dažniausiai žmonės, kadangi mes esame išmokyti, kad pykti yra blogai, mes pykti slopinam. Kai mes pykti slopinam, mes ateinam į apatiją. Ir būtent va tas pasakymas, kad aš nieko nebenoriu, nieko nebelaukiu, tai yra iš pykčio ir iš apatijos. Kad jau ant tiek blogai ir jau visas mano gyvenimas užlugo, kad aš jau iš vis nieko nebenoriu, nieko nebelaukiu, man iš vis nieko nebereikia. Ne? Bet va čia yra niuansas. Mūsų pyktis. Ir pyktis irgi mūsų viduje užslopintas, tai irgi yra labai labai stiprus siurbikas mūsų energijos. Bet mūsų pyktis yra dėl ko? Dėl mūsų įsivaizdavimo, kaip turi būti, kaip teisinga, kaip turėjo būti ir taip toliau. Ar dėl to, kaip įvyko gyvenime. Ir va čia yra niuansas, kad žmogus turi išmokti suprasti, kad skausmas kyla dėl įsivaizdavimo. Bet čia yra tas sunkus elementas. Dėl to, kad iš tikrųjų, na, žmogui tikrai yra skaudu, jeigu ten vaiko neteko, arba ten verslas bankrutavo, arba dar kažką. Nu, tai mūsų viduje yra, nu, labai, labai, labai skaudu. Bet jeigu mes iš tikrųjų sugebame įveikti tą skausmą, mes galime atgimti iš naujo. Ir iš tikrųjų, aš esu turėjęs tokią situaciją, kai dirbau su moterim, kuri, na, įsivaizduokit, moteris kokia apie 50 metų, ir jinai per pusę metų palaidojo savo vyrą, ir palaidoja savo sūnų. Bet per pusę metų vienas po kito. Ir jinai atkeliavo pas mane. Ir iš tikrųjų pasė nieko nemanė. Jokio noro, nieko visiškai atrodo visiškai, nu, pavadinkim taip, gyvas numirėlis žmogus. Ir paskui galiausiai, tiesiog, kai mes pastatėme ją ant kojų, atstatėme jos energingumą ir taip toliau, jinai tada priėmė sprendimą atgaivinti verslą, kurį vystė su vyru.
Ir tiesiog pradėjo pati daryti, pradėjo pati veikti. Ir pradėjo iš tikrųjų atsigauti kaip žmogus. Ir pradėjo gyventi gyvenimą. Ir iš tikrųjų, daugeliui tai atrodo, kad tai yra super sudėtingas dalykas. Bet tai yra įmanoma padaryti, tas įmanomas pokytis. Aišku, patikėti yra sunku. Jums yra sunku patikėti dėl to, kad jūs tokių pavyzdžių nematėte. Aš, sakykime, esu turėjęs per savo laiką, kiek dirbu su žmonėm, bent tikrai virš 10 tokių situacijų. Tikrai virš 10 tokių situacijų, kada teko tiesiog pastatyti žmonės, moteris, va, po skaudžių didžiulių praradimų į vėžes. Ir esu turėjęs ir tokią situaciją, kad tiesiog vat, moteris gyveno mėgavosi gyvenimu. Atostogos, spa, visa kita, vyras verslininkas uždirba labai labai daug ir galutiniam rezultatui žūsta vyras. Ir kai moteris tiesiog žūsta vyras, į moteris turi perimti verslus, turi turtus, turi viską, nieko nežino, kaip tvarkytis, nieko nesuvokia ir taip toliau. Ir galiausiai viską išvaisto, viską ir tiesiog galutiniam rezultatui lieka tik tai turto likučiai, nes nu, moteris tiesiog vat, iš tos nevilties, iš to pykčio ir taip toliau bandė vėlgi išorinėmis priemonėmis skandinti savo skausmą, kad bent kažkiek geriau pasijaus. Ir paskui galiausiai va, tiesiog atsirado pas mane ir mes vėlgi moterį pastatėm ant kojų, moteris vėlgi atnaujino verslą ir pradėjo judėti į priekį ir tada atsigavo ir sako, va, Mindaugai, super, kaip aš esu dėkinga, kad sako, net ir po tokių didžiulių gyvenimo sukrėtimų aš galiu vėl stovėti ant kojų ir judėti į priekį. Tai va, bet šitoj vietoj, na, dar kartą, aš galiu pasakoti ir pasakoti kai kam, galbūt su rezumuosti pavyzdžiai ir kaip kas, galbūt patikėsi tai pavyzdžiais. Jo, kad taip galima, tiesiog pasiremdami tais pavyzdžiais. Kai kuriems galbūt atrodys neįtikėtina ir galbūt kai kam atrodys sudėtinga. Bet irgi, va, dar trumpai galiu tokį pavyzdį duoti. Aš atsimenu, prieš kokį pusmetį gavau tokią įdomią žinutę. Teko darbuoti su viena moterim, kuri buvo labai prisirišusi prie tėvo. Ir tiesiog ten lūkesčių buvo daug visko. Ir mes tiesiog, va, dirbom tame santykėje. Ir tiesiog aš padėjau jai pakeisti savo vidų. Ir paskui aš atsimenu, kad tiesiog vieną rytą gaunu žinutę iš jos. Ir žinutė prasideda taip, sako. Mindaugai, sako, aš esu tau labai labai dėkinga. Už tai, sako, kad dabar mirus mano tėčiui, va, tėtis ką tik miręs, sako, aš jaučiuosi suaugusią moterim, kuri gali pasirūpinti tėvo laidotume ir kuri gali būti ne ta, kuri verkia, kuri ten atrodo jaučiasi praradusi gyvenimą viską. Bet sako, aš jaučiu, kad aš dabar matau, kad žmonės aplink mane verkia, bet aš galiu, kaip suaugęs žmogus, jais pasirūpinti. Va, tai šitoj vietoje, kai tokia žinutė gauni su dėkingumu mirties akimirkoje, tada tu supranti, kad jo, iš tikrųjų, blema, pokytis po žmogu atsitiko ir didelis. Stipriai tu čia, Mindaugai. Nečiurpa šiaip, ne, nežinau kaip jum. Regina sako, jinai šiandien parašė man komentarą, sako, šiuos pratimus naudoju kiekvieną dieną ir būsina visai kitokia, negu buvo praeitais metais. Jis sako, aš uždaviau tokį klausimą Facebook savo lintoj, sako, sakau, kuo didžiuojatės? Ir jis sako, aš labiausiai didžiuojasi savimi, kad pradėjau mokytis pas Mindaugą Valicką. Jinai jau du kursus kartu su minimo veikla, kuriuos organizuojam su Mindaugu, jau praėjo, naudoja tas praktikas ir sako, tiesiog pradedu tvarkyti su emocijomis, sako, ir nu, tai yra tiesiog okay, wow. Tas wow, žinot, kas yra wow? Kai tu iš tikrųjų supranti, viena yra, kai tu pats supranti, kad su tavim kažkas keičiasi, gerėja, kita dar yra, kai tau dar aplinka pritarė, tavo vyras, tavo vaikai, tavo būna bendradarbiai, tiesiog klientai, nes tu, ten yra nu, toks stebuklingas toks dzing, žinai. Ir čia gal tada dar užduosim keletą klausimų. Aš Saulio vieną komentarą noriu. Aš matau, va, Vladislav sako, ar galima užsiregistravus medžiagą gauti anksčiau nei rugsėjo 18. Žiūrėkite, neįmanoma. Kodėl? Todėl, kad kursą ir kurso paskaitas aš vesiu gyvai. Tai reiškia, tai bus neįrašytas kursas. Live kursas, tai reiškia, aš betarpiškai bendrausiu su žmonėmis, pats paskaitas vesiu, viską, tai tiesiog na, šitoj vietoj anksčiau mes pradėti negalim. Ir tiek. Tai va, tai, bet svarbiausias dalykas yra, koks nepaminėjom, meditacinės praktikos prasidės jau po pusantros savaitės. Tai reiškia, ne kitą savaitę, bet dar kitą savaitę jau bus pirmosios meditacinės praktikos, vat pirmoji iš 8, kurios bus kurse, jau bus.
Ir taip tiesiog, kad 4 savaitės prieš kursą jūs gausite meditacinės praktikas, kaip Saulius sakė, gausite bonusą paskaitą, kurią galėsite iš tikrųjų peržiūrėti. Ir tada tiesiog tokiu būdu įsivažiuosime mes į kursą ir galiausiai tiesiog rugsėjo 18 mes startuojame. Jo, aš čia priminu, tai kursai yra online, internetu, įrašai visi lieka, galite dalyvauti tuo metu, kai Mindaugas dalyvauja gyvai, ten būti kartu kaip dabar, galite žiūrėti įrašus vėliau, kada jūs norite, įrašai prieinami pusę metų, dabartinė kaina yra pati mažiausia, galite mokėti 1, 2 arba 3 dalimis, gaunate papildomą iš karto bonusą. Su Mindaugu Valickiu. Tai va, tai bus labai smagu. Tai Mindaugui kažką nori pridėti? Jo, aš noriu pridėti ir labai geras Karolinos komentaras. Karolina sako, vien paklausius seminarų, atrodo, atsirado energijos. Kodėl taip yra, Mindaugai? Taip, viskas tvarkoja, taip ir turi būti. Mano tikslas yra toks. Visa medžiaga yra jūs išlaisvinanti, suteikianti energijos. Kitas dalykas, na, aš kaip žmogus, norit ar nenorit, kadangi aš pats esu praėjęs kelią ir dabar energijos turiu pakankamai daug, tai mano energija irgi įkvėpia jūs, čia nesigiriam, bet tiesiog tai yra natūralu. Tiesiog toks jau mano darbas. Tai va, kas dar yra svarbu, kad žmonės nesusikurkite iliuzijos. Nes jūs dabar va, turėjote seminarą. Jeigu jaučiate, kad energijos padaugėjo, truputėlį įkvėpimo, truputėlį atsirado. Niuansas yra tame. Jeigu jūs praktiškai neišdirbsite to, kas yra jūsų viduje, kas nulėmė jūsų energijos praradimą, tai jums šito seminaro efektas bus laikinas. Na, lygiai taip pat, kaip aš kalbėjau apie tas išorinės priemonės, ne, apie maistą, apie cukrų, apie alkoholį, apie miegą, apie ten serialus, pramogos, dar kažką, ne. Tai lygiai taip pat. Jeigu jūs neįsite į praktinę dalį, tiesiog praktiškai nepadarysite pokyčio, tiesiog tai seminarų, mano live transliacijų ir taip toliau, efektas bus laikinas. Jūs pasižiūrėsit, ten 1 diena, 2 dienas, 3 dienas jūs jaučiate efektą, paskui bus blogiau. Nu, tarsi nukrenta energija. Ir paskui dažnai žmonės tiesiog patys to net nesuprasdami, sako, va, Mindaugo neveikia čia viskas. Va, dabar biški pagerėjo, bet aš grįžau į tą patį. Žiūrėkit, praktikos nebuvo. Tai va, tai dėl tos priežasties, va, aš tą ir noriu parodyti, kad tiesiog, kad taip, tie, kas jaučiate energijos pagyvėjimą dabar, yra labai gerai. Jūs tą pagyvėjimą tikrai turėsite 2-3 dienas, tikrai, ir tai yra irgi labai gerai. Bet svarbiausias dalykas yra koks, jeigu norite ilgą laiką rezultato, ilgą laiką pokyčio ir efekto, tiesiog tą galima tikrai pasiekti kursą. Ir jūs galite įsivaizduoti dabar, per valandą laiko, jeigu jau pakilo jūsų energija, reiškia, Mindaugas žino, ką daro. Ir jeigu Mindaugas žino, ką daro ir ta energija pakilo jums jau dabar, jūs įsivaizduokit, kas atsitiks kursi. Koks pokytis bus kursi. Tai va, bet vėlgi šitą vietą, kaip aš sakau, vienintelis dalykas, ką žmonės gali padaryti šitą vietą, patikėti nematę. Nes, na, vienintelis dalykas sužinoti, kas bus kursi, yra patirti patį kursą ir paskui tik tai po jo atsiliepimo palikti. Tai va, bet gaila iš tikrųjų, kad daugelis žmonių turi tą problemą, kad bijo patikėti nematę. Ir jie nori kažkokio, nežinau, įrodymo, kažkokio ten, kažkokio vat 100%, kad kažkas va žmogų įtikintų ir tada žmogus, kai sako, vat aš, kai žinau, koks bus rezultatas, aš galiu ateiti. Tai va, tai šitoj vietoj, na, tai, ką aš siūlau kursą, aš siūlau pokytį, pokytį, galima suprasti tai tada, kada tu jį patiri. Ir kada tu pajauti tą jausmą. Vau, vat, pasikeitė, vau, jaučiu. Bet tiesiog, va, čia yra jausmas, čia yra nežinojimas, čia yra visai kas kita. Ir dėl to, na, norit ar nenorit, bet kokia atveju vienintelis kelias atkeliauti į kursą yra patikėti nemačius. Dar kol kas. Patikėti nepatyrus, kad galiu ateiti į pokytį. Bet čia vėlgi yra labai svarbus dalykas. Aš nenoriu, kad kiekvienas žmogus ateitumėt į kursą. Kodėl? Todėl, kad yra labai svarbus elementas žmogaus tikėjimas. Nes jeigu jūs ateinate su tikėjimu ir jūs tikite, kad jūs galite turėti pokytį, jūsų tikėjimas jau yra labai, labai, labai didžiulis resursas, kuris padės jums pasiekti didžiulį rezultatą. Bet jeigu žmogus ateina be mažytės kruopelytės tikėjimo, nu, tada tiesiog tas žmogus turės tokį požiūrį, kaip, nu, Mindaugai, dabar tu parodyk stebuklą, ir jeigu tu parodysi stebuklą, ir jeigu tu mane įtikinsi, aš dabar turėsiu daugiau energijos. Tai su tokiais žmonėmis yra dirbti šiek tiek sunkiau. Tai va. Bet niuansas yra kame? Na, vien tai, kad žmonės nusprendžia prisijungti į kursą, jau rodo, kad jie tiki, patikėjo, nors truputį tikėjimo yra. Ir va tai yra tas resursas ir tai yra tai, ko aš noriu iš žmonių. Nors truputėlį tikėjimo ir nors truputėlį smalsumo. Pabandyti išbandyti tai, ko niekada gyvenime nebandėt, kažką unikalaus,
kažką kitokio ir kad galiausiai paskui galėtumėte pasidžiaugti savo pokyčiais ir pasakyti, tikrai verta. Va kaip Žymantas sako, pokyčiai pas Mindaugą tikrai vyksta, sako, nepasigailėsit. Nu, jis žino, dalyvavo. Dėkui už komentarą. Mindaugai, labai daug žmonių iš tikrųjų mūsų čia yra, labai džiaugiamės, 400 netgi žmonių iš tikrųjų aktyviai žiūri šitą seminarą, nesvarbu, kad praėjo pusantros valandos. Mylėja, pakomentuokite tiesiog, kas iš jūsų dalyvausite mokymuose, būtent testinėse mokymuose, kas dar dvejojate, jeigu dvejojate, tai kodėl, tiesiog būsim labai dėkingi. Taip pat jūs galite visada užduoti klausimus, parašyti arba man Saulius Bagdonas, arba Mindaugui Balickiui, tiesiog susiraskite mūsų Facebook'e ir mes atsakysim jums į klausimus apie kursą, apie kitus dalykus. Šiaip viskas labai paprasta. Nainate mylimaveikla.lt, paspaudžiate nuorodą, kur yra nupieštas gražiai Mindaugas, energingumo paslaptis 2.0, paspaudžiate ir ten viską labai lengvai galėsite įsigyti. Ir tuo pačiu norėčiau, kad Mindaugai dar paskutinius kelius klausimus pasakytum Ernestas. Ar kursas padėtų koncentruotis į kažkokią profesiją? Išsigryninti, pavyzdžiui. Daug blaškausi, užstrigau eksperimentuose, reguliariai medituoju jau keletą metų, jaučiu naudą ir kitaip pat ir gyvenimą, tačiau vat, vis žmogus netranda savęs. Tai energingumo ir džiaugsmo paslaptis gyvenime, kiek gali prisidėti prie savęs to supratimo, atradimo, savo talento, ar tai vis dėlto yra nutiktai kaip šalutinis efektas? Na, vienas pagrindinių dalykų iš tikrųjų, ką mes koncentruosimės kurso metu, aš dar apie tai nekalbėjau, tai yra vertybių sistemos išsigryninimas. Nes niuansas yra, kame arba žmogus gyvena pagal primestas vertybės ir kitų primestas taisyklės, arba jis iš tikrųjų gyvena pagal savo taisyklės ir savo vertybės. Ir niuansas yra, kame, kad jeigu žmogus yra atradęs save ir gyvena pagal savo vertybės, jis visada atras savirealizaciją. Dėl tos priežasties vat, atsakymas yra labai paprastas, kad tiesiog jeigu žmogus blaškus, jeigu žmogus dvejoja, reiškia, žmogaus atveju jis gyvena ne savo gyvenimą. Reiškia, jis gyvena pagal primestas taisyklės, primestas vertybės, reiškia, savivertės trūksta, pasitikėjimo trūksta ir dėl to galbūt žmogus ir blaškus ieško kažkokio geriausio varianto. Tai va, tai dėl tos priežasties iš tikrųjų kurso metu viena iš svarbiausių temų irgi bus žmogaus vertybių išsigryninimas. Ir kai žmogus va tą supranta, suvokia, kas jam yra svarbu, svarbiausia gyvenime, ir jeigu jis orientuojasi iš tų vertybių realizavimą savo veikloje, tada labai greitai ir lengvai yra savo mylimą veiklą. Labai lengvai. Dėkoju, Tominukui, daug rašo žmonių, kad dalyvaus. Edita dvejoja, Ula dvejoja, labai nori, jaučiu, kad laikas atėjo tokiai permanai. Pasakyk, Mindaugai, apie tą dvejonę, apie tą tokį baimę pokyčio, žinai, nes yra tokia pasakyta tavo mintis, kad net sėkmiai mes turime tam tikrą baimę. Ir tu kursė pradžiai dirbi pirmąją savaitę, pirmasis paskaitas su kuo? Kas yra tas, su kuo tu dirbi? Nes nu, čia labai svarbu yra žmonėms suvokti, kad mes bijame sėkmės iš tikrųjų. Jo, niuansas yra tame, kad mes kaip žmonės vienodai bijome ir sėkmės, ir nesėkmės. Natūralu. Nes niuansas yra tame, kad pokytis mūsų veda šiek tiek į nežinomybę. Ir dėl to būna tas toks keistas konfliktas tarp komforto zonos ir tos sėkmės, nes ta sėkmė veda į nežinomybę į tai, ko nebuvo iki šiol, į kažką kitą. Ir dėl to va, čia yra tas toks svarbus elementas, kad mes turime ir suvokti, kad kažkas naujo, jeigu vyksta mano gyvenime, tai nebūtinai yra blogai. Bet didžioji dalis žmonių dėja to išsigasta, nes tiesiog na, pas mus dažnai numastymas taip jau yra sudėliotas, kad kažkas naujo, kažkas kitaip, kad tai yra blogai, kad tai yra nesaugu. Bet vėlgi iš to vietoj, kas yra svarbu? Žmogus, kuris turi aukštą savivertę ir aukštą pasitikėjimą savimi, toks žmogus visada jaučiasi saugus. Ir dėl to toks žmogus nebijo sėkmės, bet va žmogus su žema savivertė ir žemų pasitikėjimų savimi, toks žmogus bijo sėkmės, nes jam nežinomybė reiškia nesaugumą išėjimą iš saugios erdvės. Dėl to irgi vienas iš pagrindinių dalykų, nuo ko mes pradėsim, tai yra pasitikėjimas savim, savivertė ir kad žmogus iš tikrųjų jaustusi saugus gyvenime, saugus pasaulyje, saugus būti savimi, koks jis yra.
Tai va, tai štai vietoj tai yra irgi labai svarbus komponentas, nuo ko mes startuosim, nuo ko mes pradėsim ir įsibėgėsim ir paskui eisim, eisim ir daug kur naisim. Ir vėlgi paspaudę nuorodą, jūs ten viską pamatysit, paskaitas, paskaitų pavadinimus, kuriuom dienom konkrečiai bus ir taip toliau. Viską, viską, viską jūs galite rasti. Kristina sako, dvejoju, dar niekada nesu niekur dalyvausi, čia pirmas mano seminaras. Tai papuolė tai iš karto į masterclassą. Sveikinu, Kristina, tai nu, gyvenimas veda, žinai, kai kuriem nereikia šunkeliais keliauti, žinai, daug klaidų daryti, iš karto atveda ten, kur reikia. Tai, žinot, iš tikrųjų, mes, man atrodo, kad šiandien beveik viską pasakėm, dar Mindaugas padarys lengvą apibendrinimą. Kviečiame jūs parašyti, kokį jausmą ar kokį žodį išsinešate šiandien seminaro. Daug žmonių parašė, kad dalyvausit mokymuose, sveikinu, susitiksime, automatiškai turėtumėt pamatyti, kai įsigysite iš karto grupės nuorodą, paspausit ją, ten įvesit savo elektroninį paštą ir jūs mes patvirtinsime ir lauksite ramiai seminaro. Dabar, kaip sakiau, yra pačia žemiausia kaina. Dalis iš jūsų tiesiog išeisit šiandien įkvėpti, irgi sveikinam su tuo įkvėpimu, kol jis neišgaravo, darykite pokytį. Giluminis dalykas yra, su kuo Mindaugas dirba, tai yra žvelgimas į savo vidų, su visiška drąsa, su tuo, kas iš tikrųjų tave stabdo, su tuo, ką tu atidėlioji, su tuo, kas tau skauda gyvenime. Tai kažkas tai vadina su pasamoniniam programom, kažkas tai vadina su tavo vidiniam programom, bet svarbu tai, kad ten yra kažkas viduj, kas yra tavo vidinis potencialas. Reikia jį atskleisti, parodyti pasauliui, kad tu tikrai esi verta, kad tu esi vertas, kad tu nu, nebūtinai turi mėgoti dienom, rytais, nenori keltis, anksti mėgoti, persivalgyti arba tiesiog kažkaip sunkiai jausis gyvenime. Nebūtina. Geriau jaustis nuostabiai. Kad tai padaryti, tai iš tikrųjų Mindaugo metodika yra stipri. Sakau, kažkam iš karto pokytis bus toks, kažkam bus toks, kažkam milžiniškas. Kažkas paskui po pusės metų parašysite didžiulius atsiliepimus ir tai bus dėl to, kad jūs išmoksite vieną esminį dalyką. Prisimti savo gyvenimą atsakomybę už viską, bet lengvai, be krūvio. Tai čia wow, kiek rašo, ačiū, pakelėjimo šypsina, buvo naudinga, vilti gauti energijos, kas vyksta ir taip toliau. Ta prasme, čia daug, daug puikiai paskaita, tai dėkojam, kad esate. Taip pat labai kviečiame paspausti subscribe mygtuką arba prenumeruoti. Daugiau galėsite matyti seminaro, nes mes darysime kas nuo kartų live transliaciją su Mindaugu, mes darome jas viešas tokias, tai, o kas jau vyksta kursuose, sužinos tik tie, kurie dalyvauja. Tai Mindaugai, pabaigai, kviečiu tave trumpą apibendrinimą ir keliaujame į gyvenimą toliau. Apibendrinimą nori va šitas dabar, va sako, dėmesio nori, sako, turi daug energijos, dar ir man duok šiandien, sako, pas seminarą. Ar vis laukia dėmesio, dėmesio. Sako laiką šeimininkė eit pavedžiuoti lauką. Tai Mindaugai, trumpas apibendrinimas, jeigu leis tau šuo. Tai va, tai trumpas apibendrinimas koks iš tikrųjų. Man yra smagu stebėti, va, kad kaip kiekvieną dieną, va, mano draugas, va, turi kiek tik tai nori energijos. Kodėl? Todėl, kad jis neturi lūkesčių. Jis neturi kažkokių tai nuoskaudų. Jis tiesiog yra, na, iš tikrųjų, laisvas daryti, ką nori. Aišku, jo gyvenimas yra šiek tiek kitoks negu mūsų žmonių, bet mes kaip žmonės irgi galim būti laimingi, mes galim būti energingi, mes galim būti entuziastingi, mes galim kurti savo gyvenimą ir mes galim save realizuoti. Bet vėlgi, be tos energijos, be to entuziazmo, nu nieko jūs nepadarysite. Kad ir kaip jūs norėtumėt, ir iš tikrųjų labai daug žmonių svajoja apie daug ką. Noriu to gyvenime, noriu no, noriu trečio, noriu ketvirto, noriu dešimto ir taip toliau. Bet pastebėkit, pagrindinis resursas, kuo jums reikia gyvendinti bet kokį tikslą, yra jūsų energija. Jeigu jūs energijos neturit, dažniausiai kas atsitinka? Žmonės energijos neturėjimą kompensuoja pinigais. Jūs neturite energijos, jūs neturite jėgų, jūs tada pirksit paslaugas, pirksit, reikalausit, kad kitas kažką darytų ir taip toliau ir taip toliau. Bet kai žmogus turi energijos, jo nesustabdys ir jis gali padaryti nuostabius, fantastinius dalykus, nesvarbu, turi resursų, neturi susorganizuoti ir taip toliau. Yra tokių žmonių, kurie tiesiog juda, eina, daro, visada užsidegi, visada energingi ir tokie žmonės dažniausiai ką daro? Kurie turi daug energijos, daug entuziazmo, tokie žmonės traukia tinkamų žmonės aplink save.
Ir kai gaunasi taip, kai tu pritraukai tinkamus žmonės aplink save ir dažniausiai būna ta tokia taisyklė, kad koks pats esi tokius žmonės ir traukai, tai jūs įsivaizduokit, jeigu jūs taptumėte energingi ir entuziastingi, jūsų aplinkoje nu, automatiškai atsirastų energingų, entuziastingų žmonių, o su tokiais žmonėmis jūs galit nuveikti dalykų. Vieni verslus sukurti, kiti namus pasistatyti, kiti galbūt darbą pakeisti, kiti galbūt profesiją pakeisti, kiti galbūt kažką išmokti, kiti galbūt tiesiog pasiprašyti to pačio didesnio atlyginimo, susirasti naujų draugų, dar kažką. Nu, visko galima daug padaryti, nes aš kaip ir sakiau, ne, kad žmogus, kai neturi energijos, jis yra linkęs pradėti taupyti tą energiją. Vat, pavyzdžiui, jaučiamės išsekę emociškai. Pirma, mes ką pradedam daryti? Nu, kadangi darbas mums tai yra išgyvenimo šaltinis, mes per darbą nekirsim. Mes pirmiausia, kai neturime energijos, kertam per ką? Kertam per draugus. Paskui kertam per hobius, per veiklas. Paskui, jeigu jau nukirtom draugus, hobius, veiklas, paskui žiūrėk, kertam per laiką ir energiją skiriamą vaikams. Paskui jau kertam per energiją šeimai. O paskui jau žiūrim, kai jau viską nukirtau ir niekam kitam energijos neliko tik tai darbui, tada tiesiog pradedam darbą nukirtinį. Tai va, tai aš tiesiog šitoj vietoj noriu, kad jūs pradėtumėt atvirkščią procesą, kad jūs tiesiog pradėtumėt eiti į tai, kad atgaunate tą energiją. Ir kai jūs atgaunate tą energiją, jūsų gyvenimas plečiasi. Atsiranda galbūt veiklų, atsiranda draugų, atsiranda noro ir motivacijos ir entuziazmo pabūti su šeima, pabūti su vaikais, atsiranda galbūt entuziazmo noro ir kūrybingumo tiesiog įgyvendinti kažkokias idėjas ir maksimaliai save realizuoja. Ir iš tikrųjų, va, jeigu žmogus pradeda gyvenimą jaustis, kad jis nebesusitraukinėja, bet jis pradeda plėstis, va čia yra tai, kad tada žmogus gali sakyti, va, aš jaučiuosi, kad gyvenu. Bet kai jeigu žmogus traukiasi ir jo gyvenimas traukiasi, tai žmogus tada jaučiasi, kad ama, jau faktiškai man galbūt 35, 40, 45 aš jau jaučiuosi, kad jo gyvenimas vos neįpabaigė. Tai čia yra toks nu, baisus, bjaurus jausmas. Tai va, tai dėl to šitoje vietoj palinkėčiau jums to tokio natūralaus noro plėstis. Bet tam, kad jūs plėstumėtis, reikia energijos. Tai tam ir yra kursas, kad jūs ir galėtumėte tą dalyką padaryti. Vau, wow, tikrai vau. Wow. Daug nuostabių padėkojimų tau už seminarą. Vienintelį prašymą turiu. Jeigu esate čia, šitam YouTube kanale, paspauskit patiktuką. Tai padės daugiau pasiekti žmonių, kurie gal dėl kažko netyčia, nu, nemato šito seminaro. Taip pat, jeigu paspausit mygtuką subscribe, jūs gausite greičiau šitą informaciją. Nes kartais tiesiog žmonės man ir asmeniškai rašo, kada bus sekantis kursas su Mindaugu, kada bus kursas toks, kada tas, kas bus dar. Nes tiesiog žmonės dėl kažko negauna informacijos. Taip pat mes jums atsiūsime dar laišką. Jūs gausite laišką, priminimą apie šitą seminarą, galėsite pažiūrėti jo pakartojimą ir taip pat ten bus nuoroda, kaip įsigyti iš tuos mokymus dabar. Žemiausia kaina. www.mylimaveikla.lt, čia surasite šitą galimybę. Ačiū, kad esate, toliau sekite ir Mindaugas yra tas žmogus, kurio tikslas padaryti pokytį kiekviename žmoguje, kuris prisilietė prie jo, kuris atkeliavo jo live transliacijas, kuris atkeliavo jo kursus. Tai yra žmogus, kurio misija yra padėti žmonėms pakeisti mąstymą. Lengvai, paprastai ir greitai. Ačiū, kad esate. Čia buvau aš, Saulius Bagdonas, mylimaveikla.lt ir jau matau, kad su labai daug žmonių susitiksime mokymuose. Sveikinu su visais, kurie jau įsigijote. Iki malonaus. Ačiū, Mindaugai. Iki.